Vakaras visiems, kurie sutiko šį vakarą pabandyti pasidalinti mintimis ir tuo, ką mes darėm. Asociacijos vardu mes tokį darbelį darėm. Tai yra rengiam diagnostinės užduotis. Tai va ta tema šiandien pasikalbėsim. O šiaip tai prieš pradedant noriu visus įspėti, kad daromas įrašas ir jis bus prieinamas tiem mokytam, kurie negalėjo prisijungti. Tai kas nenorit savo veido parodyti ar kažko, tai tada išsijunkit kameras ir kad būtų ramiau. Tai yra, nes vis tiek ne visi gali prisijungti, tai yra informacijos galbūt bus naudingos ir visiems. Tikiuosi, kad mane girdit visi gerai. Šiaip sunku kalbėti, kai nematau auditorijos. Viskas puiku ir matom ir girdim. Jo, tai va, aš nieko nematau už tai. Tik tai savo ekraną. Tai va, šios dienos, tai aš tada jau pradedu. Šios dienos tema, tai pradžioj bus truputis apie įvairias Linmos projektukus, kurių jūs dauguma jau gal ir žino, ypač Kaune aš jau tą temą buvau kalbėjęs. Tai kai kas pasikartos, tai aš labai greitai praeisiu ir eisim prie svarbiausios temos diagnostinių užduočių, apie kurios tikrai sukėlė ir diskusijų, bet tai ir viskas labai gerai, kad diskusijų atsirado. Taip. Čia. Taip, tai noriu priminti, kad Informatikos mokytojų asociacijos svetainėje mes turim sukaupę nemažai medžiagos, kai ką spėjom peržiūrėti, kai ko nespėjom patys, nes vis tiek tai buvo didelis rautai informacijos, tai lygiai tas pats yra prašymas mokytojams, kurie naudojat tą medžiagą. Duokit žinią, jeigu pastebit kažką negero, taisytino, nes dabar buvau sulaukęs pastabų apie vieną video pamoką, tai ten pataisysim, tikrai tai ten negeras pavyzdys buvo teikiamas. Nu, esmė, kad jeigu kažką pastebit, tai tikrai nebijokit, duokit žinią, rašykit laiškeliu ar kuo, asociacijos tuo vardu, adresu bendruoju, kur yra info@linma.org. Tikrai pasistengsim ištaisyti, jeigu yra kažkas negerai, nu, neklysta tik tie, kas nieko nedaro. Tai yra, kad klaidelių jų būna, jų visur būna. Net ir rimčiausiose knygose, enciklopedijose ar dar kur nors. Tai čia, kur patys viską darom, tai natūralu, kad jų daug daugiau gali būti. Tai va, čia, kaip matot, mūsų buvo per praeitas kompiuterininkų dienas nemažai padaryta vaizdo įrašų, nes turėjom daug ir iškart tą pačią progą noriu informuoti, kad ateinančių metų kompiuterininkų dienoms ruošiamasi. Tai būtų labai gerai išmokti, jeigu turit kokių pageidavimų, ko norėtumėt išgirsti, ką galim pasikviesti iš lektorių, nes vis tiek mokymų dieną informatikos mokytojam tikrai darysim. Tai yra mokomųjų seminarų diena. Ir šių metų kompiuterininkų dienos vyks Šiauliuose. Tai yra Vilniaus universiteto Šiaulių filialė. Tai va tokios naujienos iš tų, ko dar mums trūksta, ką norėtume išgirsti ar pamatyti. Taip, tai čia mūsų va dar tos medžiagos, ką mes turėjom. Truputis, čia ir senesnių, kur buvo, atsimenat, COVID metu mes rengiam nemažai medžiagos abiturientam, tai yra čia pagal ankstesnę bendrąją programą, bet daugelis temų puikiausiai tinka ir dabar mokiniam, nu, ten gal atkrito Wordo temos, kurios jau į egzaminą nebenueina, bet visa kita puikiausiai tinka ir galim naudoti šitą medžiagą. Taip, toliau. Ką mes dar? Tai va, ateinam prie mūsų šios dienos svarbiausios temos, tai yra diagnostinės užduotis. Tai dabar pradžiai pirmiausiai, kodėl buvo sugalvota tas diagnostinės užduotis daryti. Šiaip adresas mūsų diagnostinių užduočių nesikeis, tai yra va, ta, kurį matot, diagnostinės sutrumpintas adresas bitly. Tai yra ten jos ir turėtų būti, ir jos turėtų būti gyvos, pastebim kažką negero, pataisom, kadangi tai švietimo ministerijos prašymų renkta medžiaga ir pagal sutartį su jais, tai ta medžiaga kopija bus ir pereis ir į mokyklą, kai jau patys rimtų pastabų nebeturėsim. Žinot, dėl kai kurių temų mes galim diskutuoti ir nu, vienom temom lengvai randam sutarimus, kitom sunkiau, bet
Nu, medžiaga yra tokia, kokia yra. Ir dabar koks jos pats tikslas? Tai tikslas buvo koks ateiti pagalba, kadangi mokytam, kurie dirba pagal tą naują ar atnaujintą programą, tai yra kokios problemos iškyla. Kadangi programa nauja, vadovėlių jokių nėra, ypač vyresnėm klasėm. Jeigu dar penktose, šeštose ar iki aštuntos klasės dar mokytam ten kažko ypatingai naujo nėra, nu žinoma, programavimas jau yra rimta, ašis yra pagrindinė, kuri per visą kursą eina. Bet tai vis tiek, tarkim, iki aštuntos klasės didelių problemų gal tai ir nesukelia, nors jau penktom, šeštom ir vadovėliai yra, tai ten, tarkim, visai gerai. Nu, septintoje, aštuntoje šiek tiek sunkiau, bet tai irgi nieko baisaus, bet nuo 9 iki 12 yra rimčiausios problemos. Ten pasirodo tas vienas vadovėlis kažkokią dalį kurso apimantis. Ir jisai netgi, man atrodo, ne visai pagal programą, nes jisai daugiau, kaip mačiau, kiek aš, matot, rimtai nežiūrėjęs, tai jis daugiau rėmėsi šito pereinamojo laikotarpio programa. Tai yra, kaip ir dabar turim papildomą modulį, temų dalis. Na, bet nesvarbu, kaip ten būtų, bet devintokam jau pradžia yra. O visiems kitiem mes neturim nieko, todėl, nu, kaip turim visokios pagalbinės medžiagos, bet vadovėlių tikrai neturim. Tai va ir buvo mintis ateiti mokytams pasiūlyti bent jau 11-12 klasių, einant tiesiai, tai būtent tie, kurie jau dalis mokinių jų eis į egzaminą, tai yra labai svarbu žinoti. Ir koks tas turinys galėtų būti ir ko reikėtų mokyti. Tai yra, kol vadovėlių nėra, tai bent jau pasiūlyti temas ir tas temas taip išplėstiniu pavydalu ir vat būtent per diagnostinės užduotis. Tai yra tos užduotis savotiškas toks pasufleravimas, kokios temos galėtų būti nagrinėjant bendrosios programos atskiras temas. Tai va čia viena iš tokių užduočių, nes kitas tikslas tai buvo, kad apskritai duoti mokytam ir kažką netgi su mokiniais dirbam, bet lengviau pasirengti patiems būtų kontrolinius darbus ar kontrolinės užduotis mokinių patikrinimui. Tai bent jau parduoti po pavyzdėlį. Tai yra iškart akcentuoja, kad tai nėra pavyzdinė užduotis, tai yra tik pavyzdys. O pavyzdinė tai jau, turėtų būti be jokių priekaištų ir labai gerai parengta ir, tarkim, daug išrecenzuota, išžiūrėta. Tai va, mūsų šitas užduotis kūrė patys mokytojai. Tai yra kaip ir visuomet, jeigu ir dėl egzaminų užduočių vyksta daug diskusijų, tai gerai, tai blogai, tai didžiulė duobė, tai kažkas visiškai ramu. Bet turėkite omeny, kad užduotis visą laiką kūrė mokytojai, tie patys. Šiandien vienas kūrė, rytoj kitas kurs ir tai yra to paties tikrai ir pereinamumo kažkokio nėra, nes kadangi rengėjai slapti, tai vieni kitiems savo patirčių, vargu ar jie gali perduoti, nes tai yra, reiškia, kiekviena komanda atėjus kiekvienais metais daro savo atradimus ir savo sprendimus. Tai va dabar tas, kaip sakiau, mūsų buvo tikslas švietimo ministerijos projektukai buvo asociacijom ir visos, kurios norėjo, galėjo kažką pasiūlyti ir daryti. Tai vat mūsų ir buvo mintis paimti 11-12 klasių, tai yra 3-4 klasių gimnazijos programą ir svarbiausiamis temomis būtent pasiūlyti diagnostinės užduotėlės. Vėliau noriu labai akcentuoti mokytojams, kad nesuveskit visko į egzaminą. Ne visos temos nueina į egzaminą. Čia mūsų duota tai, temos, kurios dėstamos, o nebūtinai jos visos nueina į egzaminą ir turi būti. Nes ten, pavyzdžiui, diskusijos buvo nemažos apie dirbtinį intelektą, ten paskui vėliau pakalbėsiu. Gal tai va tos mūsų temelės kokios, tos 20 temų ir dabar apie kiekvieną temą aš norėsiu kalbėti atskirai trumpai. Tai yra jūs, jeigu ir dabar reikėtų matyti šitoj vietoj susitarti dėl mūsų, tiesa, dar mūsų užduočių rengėjai. Irgi, kas, kaip ir sakiau, užduotis visas kūrė tie patys mokytojai, kaip ir mes. Tai yra iš mūsų pačių. Tai va, ką mes turėjom, tai matot, sąrašėlis mokytojų, kurie atėjo, buvo pasisiūlysiu ir daugiau, bet vieni dėl vienokių priežasčių, kiti dėl kitokių, bet ne visi galėjo. Nu kągi, kiek buvo tiek,
tas 20 temų mes bent jau po vieną variantą pateikim. O toliau kiekvieno mokytojo valia. Tai yra, kaip jisai ar panaudos tas užduotis, ar nepanaudos. Ir iš kitos pusės reikia turėti dar vieną labai svarbų dalyką, žiūrint ypač į testus. Tai kiekvienas mokytas turi atsižvelgti savo mokinius ir nebūtina duoti visus testo klausimus ar visas praktinės užduotis atlikti mokiniam. Atsirinkit, klausimas nepatinka, įtartinas, modifikuokit ar iš viso išmeskit. Tai yra kiekvienas parsisiuntęs tą pavyzdį užduoties. Nu, elkitės su juo kaip su nuosavu. Tai yra modifikuokit, keiskit ir jokių problemų nebus. Tai yra būtent toks ir tikslas buvo, kad atsirastų bent kažkoks juodraštis, medžiaga ar tešla, iš kurios gali kiekvienas susilipdyti savo kontrolinę darbą, savo tą kažkokią diagnostinę užduotėlę ar kažką. Tai va, dabar einam toliau prie mūsų. Tai yra temos, kaip sakiau, kaip matot, dabar va šitoj vietoje ir norisi susitarimo, kad kol kalbam apie temas, tai mano galbūt iš karto, va, kol matom temos pavadinimą, jeigu turit klausimų, kas žiūrėjo šitas užduotis, tai geriau dabar iš karto padiskutuojam šitą temą, tarkim, ir kad nereikėtų grįžti paskui, nes kai pačioj pabaigoje klausimai atsakymai ar kažkas, tai būtų, ko gero, labai didelis rautas. Ar bus norinčių pakalbėti apie duomenų vizualizavimo užduotį? Kas testą, kas užduotis, praktinė užduotėlė ten yra? Ar yra minčių, kas norėtų ką nors pasakyti? Nes šiaip pastabas, kaip supratot, dalis tikrai teikia pastabas ir jos viskas gerai. Kaip ir kiekviena pastaba, tai nebūtinai, va, tai irgi buvo piktelėjusių, kad ne į visas atsižvelgta. Nu, į visas ir neįmanoma atsižvelgti, kaip mes susidurėm su skirtingomis nuomonėmis, bet esmė, kad kiekviena pastaba, tai reiškia, jūs atkreipia dėmesį, kad kažkas gali suprasti tą dalyką ir kitaip, negu jį suprato autoriai. Tai va, duomenų vizualizavimas, kaip suprantat, tokia tema, nu, jinai platoka ir jinai gal net atskirai mažiau prie jos dirbama, nes jinai labai puikiai integruojasi į visas kitas informatikos temas, kurias dėstom. Tai yra į visas praktinės temas, nes tai ar būtų norinčių kalbėti šitą temą, ką nors pasakyti, ar vis dėlto viską palikti pabaigai? Kaip? Gal pabaigai aš galvočiau, kaip apžvelgsim, gal susikaups tų klausimų. Nesuprantat, aš vis tiek pačių užduočių, aš nežinau, o gal man čia nerodyti šitų skaidrių, kurios rodo, nes dabar žiūrėkit, galim ir pabaigai nukelti, nes yra kokios mintis. Tai yra, vat vėliai, šitoj temai kažko ypatingo daug pastabų nebuvo, ir gana sunku ir sukurti kažkokius testus ar praktinės užduotėlės, nu kai ką galim pasiūlyti. Bet tai yra tema praktinė tokia, sakau, čia gali būti, kaip žinot, įvairiom priemonėm daroma. Ir skaičiuoklę mes galim duomenys vizualizuoti ir įvairių papildomų priemonių. Tai yra viską, ką naudojom iki šiolei informatikoje, tai yra praktinius dalykus, tai visi jie gali būti panaudojami duomenų vizualizavimui. Ir dar, žinoma, galim šiek tiek daugiau paaiškinti, kaip galim, nes tų įvairių būdų, įvairių schemų yra daug įvairesnių ir kadangi pradedam dirbti ir su dideliais duomenim, tai reiškia vizualizavimas tampa labai svarbus. Ir vat, būtent ten mes, jeigu į Kauną buvom pasikvietę ir lektorių, kuris fanatikas tos ryties, tai tą galėjot ir suprasti, kad tikrai čia yra ką veikti. Galim kažkiek vieną kitą pamoką skirti atskirai, bet geriausiai tai, kai tai integruojasi ir kai dirbat su kažkuo praktiniu ir iškart šitą temą užsiminti. Aidai, taip. O tos Kauno, to lektoriaus kažkokios paskaita, ar kažkas tai bus kažkur? Jinai Linmo svetainėje turėtų būti nuoroda, turėtų būti, jeigu kartais, nežinot, kai buvo po avarijos Kauno KTU serverios. Čia, žinot, mes mokytojai jaudinamės, kad patys kažką prisidarom, nepadarom, bet žinot, kai litnetas griuvo, tai tada mes visi esam eiliniai po žemę vaikštantis, tikrai nesijaudinkim, jeigu ir bėdų nutinka. Tai va tinklas, kai buvo sugriuvę visi serveriai, tai ten daug ką atstatė
Ir man atrodo, kad viskas yra, juolab, kad mūsų video visi saugomi YouTube kanale ir tam mūsų svetainiai tik tai nurodėlės. Tai yra tikrai, jūs galite ieškoti ir turėtų būti ir skaidrės, ir vaizdo įrašai. Nes ir užduotėlė ten, man atrodo, buvo kažką pasiūlęs pats autorius. Vien žodžiu, tikrai žiūrėkit Linmo svetainė, va tą, kas buvo pradžiai. Ir šitas skaidrės bus galima pasiimti, aš jas padėsiu ir ten šalia diagnostinių užduočių, kad jeigu kokia nurodėlė ar kas nors svarbaus, tai kad galėtumėt visada susirasti. Taip, vektorinė grafika, vektorinės grafikos failų formatai ir visokie kitokie dalykai. Ar šita tema? Tai yra praktinė tema, išmoktų dažnai, vat, ko teko, kokių klausimų teko matyti šitą temą. Čia vėliai pas mus yra cituojama bendroji visos programos fragmentas, būtent ta tema. Reiškia, mūsų visa testai ar praktinės užduotis vis dėlto turi atsispirti iš bendraja programa ir mes nuo jos vis pradedam viską. Tai daugiausia klausimų buvo dėl 3D grafikos, kodėl mes visi apsiribojom tik tai dvimatę grafiką. Tai yra atsakymas irgi labai paprastas. Ne visose mokyklose ir ne visi gali panaudoti ir būkim realistai. Tai yra įvairių ir vaikų, ir techninės galimybės ne visų vienodos. Tai yra 3D grafika, gal vis dėlto palikti tik tai stipresnių gebėjimų mokiniam ir kur yra to geresnės galimybės. O mes susikoncentruokim geriau į mažiau, bet geriau. Tai yra visiems, sakykime, kad ir pakanka bent jau šitos 2D grafikos, tai yra dvimatės, o trimatė turit galimybę, turit vaikų, kuriems tai įdomu, tai programa nedraudžia. Matot, jinai šiuo atveju vat, būtent tokia neutrali, pavardinta kažkiek programų, kurias galima naudoti, bet yra ir KT, ir jūs puikiausiai galite naudoti ir dirbti su tomis, kurios jums patogios. Į egzaminus, į žinių patikrinimus, konkrečių programų nei savybės, nei ypatybės, nei galimybės jokios tikrai neturėtų nueiti. Mes gali būti tik tai pačios grafikos kai kurie aspektukai. Tai yra grinai iš teorinių, va, tai yra šiuo atveju iš vektorinės žiūrint, tai va, būtent tik tai teoriniai dalykėliai kažkiek va, tokių turėtų nueiti. Konkrečių programų ypatybių tikrai neturėtų būti. Nes juolab, kad mes ir nemokom su konkrečia programa, vėliai, kiekvienas dirbam su savo patogiu įrankiu. Taip, ateinam į... Bet tarpiniam patikrinime buvo Inkscape'as ir kitos programos. Dabar jau bus vengiama šitų dalykų. Žiūrėkit, gal ir buvo, tai čia gali būti, bet kaip pavyzdį gali pateikti iš programos langą. Pavyzdžiui, žiūrėkit, klausimas. Tarkim, apie kokias nors klausimėlis apie spalvų sudėtis. Yra vaikui, tam moksleiviui, kuris sprendžia tą klausimą, bandys atsakyti. Tai yra jam gerai, jeigu duodamas ekrano vaizdelis, tarkim, ten spalvų kažkokios sudėties ar dar kažko. Kad logiška, kad mes atsispirsim kažkokia konkrečia programa. Svarbiausia, kad nebūtų jokių klausimų apie tos programos ypatybės ar dar kažką galimybės. Tarkim, kokį mygtuką paspaust, kad kažkas atsitiktų, kad tokių dalykų nebūtų. Bet reikėjo net išvardinti programas ir pasirinkti, kurios yra. Tai matot, programų, jeigu pateikia grupę, tarkim, bent kokias 4, tarkim, grupę, tai jaust, kuri programa skirta, tarkim, darbui su vektorinė grafika, čia nėra blogai. Pats, pavyzdžiui, nežinau, ar Gimpas, pavyzdžiui, turi vektorinės grafikos ar ne. Gimpas užslėpta, ten giliai. Tai suprantat, bet, pavyzdžiui, egzamino užduotį buvo toks klausimas. Tai tada arba mes apsiribojam ties vieną programą ir sakom, tada užduotyse gali būti gal Inkscape'as ir viskas. Arba mes tada žinom, iš kokių programų prašys tada sudarinėtojai. Ne, matot, net nereikėtų šito negalima apsiriboti. Tikrai, jeigu kažkas dirba ne Inkscape, kažkuo kitu, mes negalim jiem drausti kažko. Tai šitoje vietoje ir pačios visas programos ir pliusas ir minusas čia yra, kad duodama laisvė, bet ta laisvė, žinot, jinai kaip lasda, antrų galų gali būti, kad dar stipriau mušamus. Už tą laisvę reikia susimokėti. Būtent tas, jeigu turėjom programą kažkada labai griežtą, tai yra 1, 2, 3 ir nieko daugiau. Bet žinot, su tuo 1, 2, 3 yra labai, labai rizikinga.
nes praeina metai kiti ir kai kurių programų ar kai kurių technologijų, ypač dabar matėt, kai buvo toks stiprus šuolis programinės įrangos ir apskritai visko vystimosi. Tai yra programos, pasikeitė iš esmės per šitą, tarkim, nuo COVID, jeigu imtume tuos kelis metus, 3-4, tai programinės įrangos srity tikrai labai daug pasikeitimų, ypač su dirbtiniu intelektu susijusi, nes visose atsirado. Tai geriau, kad nebūtų liečiamos konkrečių programų ypatybės. Tai yra, pavadinimai. Čia šiaip tai klausimas jis yra tada iš super lengvų klausimų. Bet Aidai, ar jūs galite tada perduoti rengėjams tada užduočių, kad tikrai nenaudotų tokių metodų? Jie slapti, kaip aš galiu perduoti. Ne, tai tada arba keičiam programą. Tada, nes šitas dalykas, pavyzdžiui, čia klaidina mokytojus ir visus. Kuria prasme klaidina? Kad programų pavadinimus paminėjo. Apie įrankį paklausti kažko gal ir gali, bet vėliau, jeigu sutarsim, kad neturėtų būti minimi egzamine jokių programų pavyzdžiai, vėliau žiūrėkit, mes nežinom, kas kurs užduotis ir kas kuria nežinom, bet mes galim bandyti, tarkim, pasirengti kažkokiu tokiu minimalų sąrašėlį, kaip pavadinti, net nežinau, kažkokių taisyklių ar kažką, ko turėtų būti laikomasi rengiant egzamino ir 11 klasės šito testo užduotis. Jeigu mes tokį bendrą sutarimą padarytume, tai aš manau, kad iš nacionalinės švietimo agentūros tikrai atsirastų noras ir galimybė suderinti, kad šitas mūsų pageidavimas būtų būtų laikomasi susitarimo, kad tai yra toks susitarimas ir to laikykimės. Aš siūlau vieną pasiūlymą ir esu įrašęs. Ne, tai šitas yra jokie galimas. Komerciniai produktai neturi būti egzaminė minimi iš viso. Matot, komercinis, nekomercinis čia, tai tada mes braukiam Microsoftą, nes jis yra komercinis ir tada klausimas, ką mes turim. Tai sakom, teksto redaktorius. Bet jūs net operacinės sistemos neturit. O turite operacinę sistemą? Kiek Lietuvoje dirba Linux? Ir turi jie būti abstraktus, jie negali būti susijęti su viena programinė. Ne, tai su programinė įranga, apie tą aš jau kalbėjau, kad klausimų iš konkrečių programų, kaip kad buvo CDL testuose, kad ten ką paspausti, ką daryti, šitas jau yra informacinių technologijų tas laikas, sakykime, kad jis jau praėjęs. Tai yra dabar mes tikrai neturėtų būti jokių mygtukų spaudimų klausimų. Bet tas buvo, ką padarysi, kad buvo. Tai ar mes galim ką nors pakeisti šitoje vietoje, ar ne? Mes galim parengti kažkokias rekomendacijas ir bandyti jas suderinti su, tarkim, šiuo metu yra organizuojama, bandom surengti susitikimą su naujuoju nacionalinės švietimo agentūros direktorium, jeigu mums pavyks jį, tai tarkim mes galim, jeigu aiškiai suformuluosim, suprantat, ko mes norim, jeigu mūsų tikslai būtų aiškiai rašytinę formą suformuluoti, tada su agentūros specialistais dar padiskutuojam, kas priimtina, kas ne. Ir aš manau, kad agentūrai lygiai taip pat protingi žmonės, jeigu pasiūlymas yra logiškas ir protingas, jie tikrai jo neatmes. Ir turėtų tokį susitarimą, pavadinkim labai skambiai nacionalinis informatikos mokytojų susitarimas, kad kas užduoti gali būti ir ko negali būti. Tai yra, kokių dalykų reikia vengti užduotyse. Ir tarkim, kad dabar pavyzdys šiuo metu, jeigu yra, tai irgi, aš dabar pavyzdžio neatsimenu, man gal atidžiai neperžiūrėjęs, dabar jau tiksliau seniau žiūrėjęs. Tai net ir iš pavyzdžio, kad jie pradingtų tokie klausimai galbūt ir galėsim. O šituose, kur mūsų pavyzdžiuose yra, tai irgi dar mes prie jų grįšim, kaip kuriuos klausimus neutralizuoti galbūt. Pasiūlymą tokį galbūt numesiu, galbūt yra prasminga įvardinti kelias programas, kurios atitinka tą, tarkim, vektorinės grafikos redagavimą. Ir taip ir įvardint, kad žinoti tokius pavyzdžius, bet naudoti galima įvairias. Žiūrėkit, iš šito sąrašo, ką dabar Adobe Illustratorių reikėtų išbraukti, nes mokyklose apskritai nerealu, kad jį kas nors naudotų. Dabar iš kitų pirmoji vieta Inkscape'as yra iš vektorinės. Tai yra programai paminėta keletas, bet suprantat, kadangi programa yra skirta 10 metų, kas iš mūsų gali garantuoti, kad kažkuri programa po 5-7 metų dar egzistuos?
Tai yra mes čia tik tai susitarti, už tai ir Bet Aidai, reikia vengti. mes šiandien dirbam, tai gal tada Taip, ir bet aš turiu atidėt. omeny, kad programa tvirtinama 10, jos Nu, taip, nekaitalioja paskui kas metai. Nes jinai vis tiek jau čia yra 10 metų, mes galim kažkiek inicijuoti, kiekvienais Dieve metais yra, pasikeis valdžios ir vėl sumastys. nu vis tiek programos taip staigiai nesikeičia. Valdžia dabar vat, būtent esam ant permainų slenkščio. Bet ar jie kažką, nu bent jau kiek buvo žadėta, kad stengsis nieko nereformuoti iš naujo, bet švietimą jie puikiai supranta, kad yra labai daug prireformuota. Tai yra, nu kaip, per daug intensyvus gal buvo tempai. Reformos gal ir būtų geros, bet jos negali būti, žinot, kaip tarybiniais laikais 5-mečio planą per 3 metus įgyvendinkim. Kad šito negali būti. Tai yra pasirengimo laikotarpis turėjo būti ilgesnis galbūt. Nu, bet čia vėliai, čia kiti dalykai. Tai vat mes kažkiek programų, kaip matot, pavardinta, bet palikta tas ar kitos, nes vat būtent palikta tam, kad mes nežinom, kas bus po 5 metų, o ta programa dar galios. Tai va čia tokiem atvejim. Tai tikrai tuos susitarimus, jeigu mums pavyks kažką tokių jau grinai išgrynintą variantą pateikti, aš manau, kad mes susitarimą turėtume pasiekti. Žinoma, aš galvos negaliu guldyti už nacionalinę švietimo agentūrą, aš galiu tik pažadėti, kad pasistengsim tą padaryti, kad būtų mūsų tas pageidavimas išgirstas, o kaip ten bus toliau, tai nežinau, bet... Norėčiau paklausti, jeigu galima. Taip. Jūs, kai va dabar kalbate apie tą susitarimą, tai ar negalima būtų to susitarimo, paversti į tokią formą, kaip, va, sako, turėjom programą, kuri buvo aiški 1, 2, 3 surašyta. Kadangi nelabai žinom, kiek mums mokyti į plotį, kiek į gilį, ir čia dabar diskutuojama kokias funkcijas. Ar kažkokios, kad ir 2-3 metų laikotarpį, va tokios griežtesnės programos negalima būtų paruošti, o tada visiems tikriausiai pasidarytų aiškiau, kiek ir ko. Ir to labiau, dar noriu pabaigti, ir vat egzamino užduočių rengėjai. Mes tik galim galvoti, kad jie atsižvelgs į tai, ką pasiūlysim, bet jeigu šitagi būtų priimtas toksai dokumentas oficialiai patvirtintas, tai jau jie turėtų į jį atsižvelgti. Oficialaus tvirtinimo vargu mes pasieksim, nes neįsivaizduoju, kaip teisiškai įsipaišytų tai. Tai yra oficialūs dalykai, yra pati programa. Dabar žiūrėkit, labai daug programos paaiškinimų yra metodinėse rekomendacijose. Vat klausimas, kiek mokytojų bandė žiūrėti e-mokyklos portale šitas metodinės rekomendacijas, kur yra būtent išplėtojama ir ten daugiau ir pasakoma, ir ką siūloma daryti, kiek. Tai ten, man atrodo, kad vėliai mes ne viską sugebam pasižiūrėti, pasinaudoti. Nežinot, kartais, kai yra labai daug duodama, irgi blogai. Bet bandykit žiūrėti, ten tikrai, ir mes galim būtent per šitą dalį, kur yra metodinės rekomendacijos, nekeisdami bendrosios programos, ten, jeigu kas, visada ten yra lengvai keičiamas dokumentas, kur mūsų tik tai, jeigu yra susitarimai, ir jeigu agentūros atstovam priimtina, tai ten gali atsirasti tokių dalykų. Bet tikrai žiūrėkit į šitas metodinės rekomendacijas, įgyvendinimo rekomendacijas, atsiprašau. Bet tai nėra oficialus dokumentas ir tada... Taip, oficialus yra tik programa. Ar egzaminų sudarinėtojų jo vadovausis. Ir vėl tada prieinam prie to, kad nesivadovaus, gali sudaryti arba ne. Ir tada kas, kad mes ten kažką įdėsim. Tai nedaro jokių pokyčių. Bet matot, mes nedarykime egzaminų užduočių autorių irgi tautos priešais. Jiegi irgi, dabar čia sėdim, kiek mūsų yra? 115 žmonių. Aš šventai įsitikinęs, kad bent 3-5 ar gal ir kokiais 10 bus, kurie yra kūrę užduotis patys ir jie tikrai ir girdi. Tai suprantat, jie irgi žmonės ir jie tikrai viską girdi. Tik žinot, kai ateina nauja komanda, tarkim, jie bando kažkokiu savo įvaizdžiu, turimo supratimu ateina, žinoma, bet vėliai pačioje agentūroje yra priežiūra ir pačių užduočių, ir recenzentai yra. Tai yra, nėra taip, kad autoriai sukūrė ir viskas, ir šventa, ir ta užduotis važiuoja. Dar yra ir recenzentai. Tai yra toks dalykas, tas antras žingsnis. Bet aš manau, kad mes nedarykim baubų iš mūsų pačių, tų, kurie kūrė. Kvieskim, kad jie, mūsų kvietimą, manau, kad jie girdi. Tik tai žinot, o oficialių susitarimų dokumentų, tai yra vienintelis dokumentas oficialus, kurį tvirtina ministras. Tai yra bendroji programa.
Nu ir viskas, toliau mes neturim oficialių dokumentų, mes galim turėti tik tai tuos tokius susitarimus, kuriuo paremta va, toks, tarkim, informatikos mokytojų bendruomenė su švietimo agentūra sutarė, kad nu, šito mes laikysimės. Bet tai čia yra toks garbingas susitarimas, kaip žinot, kaip laikytis garbės žodžio. Bet Tai va ir tai šitame- svarbu, Aidai, nu Taip, tai nesakykit, aš apie jeigu tą mes ir šneku. nu, tai irgi yra Tai svarbu. va šituo keliu mes ir bandome eiti šiuo Nu, metu tai va, ir tai- asociacijos valdybos yra ten, va dabar būtent tokių pradinių netgi siūlymų, tai sakau, kodėl mes pradėjom belstis į agentūros direktoriaus duris naujojo, kad vis dėlto mes kai ką norim aptarti, va dar kol nežinom jokio atsako, kada tai pavyks, tai mes dar turim laiko savo tas problemas išsigryninti, kad jos būtų labai aiškios. Nes suprantat, kai mes susitinkam, didžiulis rautas, tas, viskas blogai, atrodo visas pasaulis griūna. Nu, su šitokiu mes niekur negalime, turi būti labai konkretūs siūlymai, kad mes, pavyzdžiui, norim, kad būtų taip, taip, taip. Ir tarkim, kai labai konkretūs dalykiniai pasiūlymai, tai čia šitoj vietoje, sakykime, jokių komercijų verslų neužkabinam, tai man atrodo, kad susitarimai įmanomi. Nes žinot, kai prasideda visokios lobistinės veiklos, tada tai ten daug sunkiau. O čia mes nieko neužkabinam. Kadangi nuostata yra, kad mokyklose dominuoti turi nemokamos programos, tai yra ar atviro kodo ar dar kažkokios. Ir iš komercinių mes turim tik tai Microsoft'o programas faktiškai mokamas. Bet ir jos ten mokyklom yra labai jau simbolinė kaina. Nu, žinoma, tai yra ir plus tai yra reklama pačio Microsoft'o programom. Jeigu mokykloje vaikai įpranta, tai jie ir gyvenime jas galbūt naudos. Tai čia, sakykime, ta simbolinė kaina jiem atsiperka matyti. Tai vat tiek, gal einam tada toliau. Gal O ir dėl aš dar susitarimų, norėčiau iš taip. tikrųjų tuo klausimu pasisakyti. Tai jeigu nebūtų tos pirmo sakinio nagrinėjimos programos ir išvardinti, tai būtų viskas tobula, kad pačioje programoje neliktų programų pavadinimų. Mokomosi kurti, grafikos objektus juos konvertuoti ir taip toliau. Bet Nes žiūrėkit, kai tai yra tada, nagrinėjamos programos, tai tada ir atsiranda ta tokia baimė, kad bus klausimų iš konkrečių programų. bet žiūrėkit, čia yra tik pavyzdžiui. Va tas Pavyzdžiui. skliaustai su pavyzdžiui, jis gali, jūsgi žiūrėkit, konkrečios Jo, programos taip, privalomai pavyzdžiui, nėra. ir paskui dar yra ir kita. Tai va čia va Taip. šitas yra pats baisiausias dalykas. Pavyzdžiui, viską turim O ką jūs žinoti ir manot, dar kad kita. Adobe iliustratorius mokykloje pristatinės? Na, aš Ne, abejoju. aš manau, kad šito sakinio neturėtų būti programų. Nu, kažkoks atspirties, aš abejoju, žinokit, jeigu nebus net pavyzdžiui. Nes rekomendacijose tikrai gali būti, kad nagrinėjamos tokios programos, o pačioje programoje, jo labiau, kad tos pačios programos ir keisis, kaip kad jūs pats sakot, neturėtų būti vardinti konkrečios programos. Bet Taip, matot, aš čia jau dabar į ateitį pritarčiau žiūrėkim. Virgilijui ir visiems kitiems. Nes Tai čia matot, žiūrėkit, bet mes dabar programos šiuo momentu nepakeisim. Tai yra de facto turim programą, o paskui, keitimas po kokių dabar 8 metų, matyt, vėl keisis. Tai tada galbūt ir visai kita koncepcija. Man, pavyzdžiui, šita koncepcija programų nelabai primtina buvo. Bet ką darysi, buvo visiems dalykam buvo vienas kurpalius nuleistas. Nežinot, jinai yra tokia abstraktesnė ir visos temos tarpusavį persipynė. Tai yra nebeliko tiesinės struktūros programos, kai buvo labai aiški kažkada programa, vos nematai, gali paimti programą, sėsti, rašyti vadovėlį, jisai pilasi, nes jau pati programa yra atskiros temos vadovėlė. O šiuo atveju mes turim netiesinę struktūrą programos ir va ta netiesinė, jinai painiavos labai daug įnešė. Tai yra būtent, kad jai suprasti reikalingi papildomi aiškinimai. Tai čia programos gal daugiau bėda. Gerai, manau, kad supratom vis tiek, kad prie kur mes turėtume dirbti, yra bandyti išsigryninti, ko mes norim. Ir tada belstis ir bandyti susitarti. Aš manau, kad susitarimai visada įmanomi. Taip, važiuojam toliau. Programavimo temų aš nemanau, kad per daug neliesiu. Vėliai puikiai suprantat, kad 11 klasės, tai yra 3 gimnazijos klasės teste, tai yra nemaža dalis testų iš programavimo yra. Tai yra, jeigu taip ir žiūrėti, jeigu 3 klasės tai yra testai, 4 klasės vis dėlto pagrindinis dėmesys turi būti skiriamas jau programų kūrimui, jau nebe testam. Tai yra šitoj vietoj, mes tik matom vėliai, kas išvardinta.
Vat ir vėliai žiūrėkit, konkrečios programavimo kalbos neminimos, taip. Ir prasideda problemos, kai reikia neutraliai aprašyti jas. Vat ką mes turim, čia dar viskas paprasta, nes tarkim, čia paminėti visokie papildomi vėliai mokomasi skaityti iš išorinių įrenginių. Nu vėliai, ne visos mokyklos turi. Tai vėliai mes turim, reiškia, susikoncentruoti minimumą, kuris privalomas visiems ir toliau, o maksimumas tos mokyklos, jeigu ten ar aukštesnių gebėjimų mokinių turit, ar galimybės mokyklos didesnis, nu žinoma, kad daug daugiau galim padaryti. Tai va čia tokie bandymai, nes algoritmai, va vėliai, jie pakankamai aiškiai išvardinti, ką mes turim bent jau mokėti, o toliau į kokią apvalkalą ten užduočių autoriai įvilks šitos, tarkim, algoritmukus, tuos čia patys paprasčiausiai minimi. Bet juosgi kiekvieną galim įvilkti tokie apvalkalėlį, kad... Aš atsiprašau, bet, Taip. pavyzdžiui, čia labai norėtųsi tikslumo ir dar, pavyzdžiui, rikiavimo algoritmai, ar ne, kas tai yra ir kiek, 1000, 2000, kokius turi mokėti mokiniai ir tada, kur mes patikslinam šitos dalykus. Matot, čia galimas patikslinimas tik tai įgyvendinimo rekomendacijose, nes vėliai, jeigu mes pavardinsim čia daug, anksčiau buvo, man atrodo, rikiavimo pačių algoritmų, dar čia gal žemesnėse klasėse kažkiek yra, bet vėliai, mums ar taip svarbu rikiavimo patys algoritmai, jų yra daug, jeigu prisiminsit Knuto šitą klasikinį programavimo meno vadovėlius didžiulius, tai ten vienas tomas vien tik rikiavimo skirta metodam. Tai mes negalim rikiavimo kažkokių, nu vėliai, jeigu bent vieną rikiavimo žmogus supranta, kaip tas moksleivis, jeigu jis sugeba rikiuoti, tai ir man atrodo to pakanka. Bet kas egzaminė bus, ar ne? Tai yra egzaminė, tai jeigu paprašo sudarinėtojai pateikti. Žiūrėkit, aš jums iškart sakau, jeigu užduotis yra, kad duodami kažkokie duomenys ir reikia surikiuoti, nu nebus nurodyta, kokiu metodu rikiuoti. Ar jūs manot, kad bus nurodytas metodas? Tai gali įvairių, vienintelis įvairių. Bet čia trečios klasės gali Čia būti trečia testas, klasė. ar surikiuoja ir buvo būdu, ar surikiuoja quicksorto, ar ten dar kažkokiu. Tai. Taip, nes čia kartais, matot, šitoj vietoj, kadangi trečia klasė, tai čia gali rikiavimas būti pateiktas pavyzdėlis rikiavimo ir ten mokinio paklausti tik tai, tarkim, kažkokios reikšmės jau po surikiavimo ar kažkas ten atlikus. Čia yra trečia klasė, bet turėtų omeny, kad algoritmai bet kuriuo atveju nueina ir į 4 klasę. Ir mesgi negalim sakyti, kad jeigu buvo paieška tiesinės 3 klasė, tai jau 4 nebegali būti tiesinės paieškos. Jinai gali būti, tai yra baziniai dalykai. Tai mes nuo jų nepabėgsim. Tai va šitoj vietoje, bet vėliai, ir dabar jeigu prisimint mūsų užduotėlės, ten, man atrodo, algoritmo daly, programavimo daly daugiau praktinis dominuoja. Nes 4 klasėje, kur buvo mūsų testų dar pateikta daug, tai paskui, būtent pasitarus iš 4 klasės tikrai visi testai išmesti, nebent jeigu kas norėtų juos turėti ir savo panaudoti, tai galim surasti, o išmesti dėl paprastos priežasties, ne dėl to, kad jie blogi ar kažkas, o dėl to, kad vis dėlto 4 klasė yra ta tiesioji į egzaminą, o egzaminė programavimo daly jau testo nėra. Yra praktinės užduotis. Tai reiškia, visas dėmesys yra programavimo 4 klasėje. O 3 mes vis tiek turim apsiriboti tuo, ką galim per testus paklausti. O mokykloje praktinis darbas, norim, nenorim, natūraliai šalia turi virti. Nes praktinis darbas ir visose klasėse, jis nueina iki pat 4 gimnazijos klasės. Nes jeigu mes tik tai vieni testus orientuosime žemesnėse klasėse, tai ir bus paskui 4 klasėje bėdų. Tai lygiai tas pats iškylo dėl savokų vartojimo, bet vėliai, tai kaip mes suprantat, čia ir iškyla tas, kaip sakom, nevartoti jokių pavadinimų. Nevartojam programavimo kalbų pavadinimų. Ir teko prisiminti seną garbingą savoką paprogramė. Nes, vienur, taigi tas būtent vienur funkcijos, kitur procedūros vadinamos, tų programavimo kalbų yra daug ir mes negalim žinot, kur kas kaip šiuo metu vadinam arba kaip kas bus pavadinta. Reiškia, grįžom prie bendro tokio žodžio. Ir kai kam jau iškart suerzino, kad žodis paprogramė atsirado. Bet jis nieko ypatingo neduoda, tiek kad bendras žodelis. Ir
Taip, va čia yra rimtoji dalis. Jeigu programavimą palikom, dabar ateinam į didelių duomenų tyrinėjimą, tai yra link duomenų tyrybos mes einam. Tai va čia yra vėliai tas, kur reikia, mūsų jau šiuo metu yra susitarimai, kaip matot. Tai yra, mes jau puikiai žinom, kad duomenų tyrybos tema, jinai labai stipriai nueina į egzaminą ir duomenų tyryboje vis dėlto, jeigu, tarkim, nu vėliai, testai yra testai, ką ten pateiks sugalvos, bet viskas apsiribojama duomenų tyrybos pagrindinis instrumentas tapo pasirinktas, nežiūrint tai, kad daug išvardinta, vis dėlto apsiribota skaičiuoklė. Nes, ką galim praktiškai padaryti egzaminę, kad visi būtų kažkiek pačiupinėję ir pabandę. Reiškia, mes atsidurėm į skaičiuoklę. Ir va dabar lygiai tokie pat natūralūs klausimai buvo. Va šitą iškart temą. Va čia jau vienas susitarimas jau ir bręsta, nes faktiškai jau beveik ir sutarta. Tai yra iš aktyvių asociacijos mokytojų, kurie padirbėjo prie programos, išrinko, kas ten yra, ir su agentūros atstovai faktiškai jau yra baigiamas derinti skaičiuoklės funkcijų sąrašas, kurias reikėtų žinoti mokiniam. Ir va čia pagal klases jos pavardintos ir tiesa iš karto atkreipiam dėmesį atsidūrėm į reikalavimus programiniai įrangai. Nieko nepadarysi. Yra dalis funkcijų, kurios nuo 19 metų versijos atsiranda Microsoft Office. Tenka atsisakyti senesnių. Kadangi mokyklos licencijas tikrai gali gauti, reiškia pačių problemų kažkokių gauti ar vieną ar kitą Microsoft Office lyg ir nėra mokyklose. Tai tik tai pasistengti reikia turėti. Ir tarkim, čia jau yra vienas susitarimas. Vėliai, jeigu kas paklaus, ar kitų funkcijų negali autoriai sukurti, tarkim, užduotis kurdami. Aš galvos negaliu guldyti, bet čia yra vienas iš susitarimų ir manau, kad rengėjai, tikrai atsižvelgs į tai, kad yra toks sutartas, kad mes net programą išvardinti, čia iš tikrųjų net neatsirado jos iš kažkur. Čia yra iš programos, tik tai programai bendriniai žodžiais išvardinta, o čia yra išvardinta konkrečiai funkcijų pavadinimai. Tai jau vienas susitarimas duomenų tyrybai ir darbui su skaičiuoklėmis jau yra kokias funkcijas, kurioj klasėje liečiam. Ir kaip matote, prasideda skaičiuoklės nuo 7-8 klasės, 9 dar truputį įvedam, bet faktiškai stiprinam, kas buvo 7-8. 3 gimnazijos klasė jau yra gana stiprus toks šuolis, bet irgi kažko labai daug naujo neatsiranda, bet jau yra. Funkcijų sąrašas jau nemažas. Ir 4 klasėje atsiranda papildomų funkcijų, bet jų nedaug. Tai tokie susitarimai iš duomenų tyrybos tema, jau čia tikrai manau, kad šita tema bus tikrai susitarta, kad papildomų neturėtų būti. Ar yra kokių klausimų žiūrint į šitą sąrašėlį? Kadangi tylu, tai tikėkim, kad Ačiū labai už šitą sąrašėlį. Tai čia reikia mokytojams, Vaidilutė Žukauskienė iš Klaipėdos, ko gero pagrindinė iniciatorė buvo, kad atsirastų tas sąrašėlis. Tai jinai subūrė ir mokytojų grupelę, su kuriais pasipešiojus ir tas galutinis toks sąrašėlis, nes vis tiek pačioje programoje yra šiek tiek daugiau funkcijų, bet čia apsiribota, kad, tarkim, vaikam gal pakaks tiek. Tai čia galim, sakau, dėkoti Vaidilutė ir jos suburtai komandai, kuri padirbėjo ir išgrynino tą. Tai važiuojam toliau. Taip, dirbtinio intelekto temos vėliai. Čia yra, labai ir apie pačią duomenų tyrybą, visos tas užduotis. Tai vėliai čia yra, ko gero, pati sunkiausia tema mokytojam buvo. Nes atsirado nauja didelė tema duomenų tyryba, po kuria slypi dar vienas didelis dalykas - dirbtinis intelektas ir neuroniniai tinklai, kurie būtent po duomenų tyrybą. Čia vėliai, ką mes turim šitoj vietoj, kol nėra vadovėlių. Mes turim mūsų kolegės Renatos Burbaitės didžiulį atliktą darbą. Iš vienos pusės tai yra labai gerai, kad tas didžiulis darbas toks, nes jinai faktiškai parengė užsieninės medžiagos pagrindu duomenų tyrybą
naudojantis skaičiuoklę. Bet ten yra medžiagos daug daugiau negu reikia mokyklai. Ir va tada mokytojų iškart buvo nusivylimas, kad duota per daug medžiagos. Bet tai duota medžiaga mokytojams, o ne vis dėlto vaikams jau kiekvienas mokytas atsirenka, nes jinai ir adaptavo, ir papildė, tikrai atsirado daug dalykų ir vėliai klausimas, su kokiais vaikais dirbat, kokios galimybės kiek paliesti. Ir iš to, ką jinai duoda, tai duok Dieve, kad jūs penktadienį mokiniam pateiktumėt ir tai būtų jau labai daug. Taip, tai yra vienintelis pliusas, kad mes turim jau didžiulę medžiagą, kaip kad ir juodraštinę, bet kurią galim naudotis ir nesam visiškai tuščioj vietoj. Tai va šita tema ir Renata ir testukus parengus yra ir tai va čia irgi galim tik pasidžiaugti ir sakau, Renata didžiulį darbą padarė, tai yra, nežinau, kada jinai darė, matyt, kad jinai ir naktų jau nebeturėjo, ne tik laisvalaikio dienų. Tai va, važiuojam toliau. Tai va tos va, ir kriptografinės sistemos pakliūna po dirbtinio intelekto tema, nors jos va vėliai, kaip aš ir kalbėjau apie šitos programos ypatumus. Programa kuo ypatinga? Kad jinai netiesinė. Tas pats šitos temos išlenda ir prie asmens duomenų, tarkim, einant temas, gali išlysti ir dar kai kuriuose temose. Tai reiškia, va čia šiuo atveju mes turim duomenų tyrybos potėmę kriptografinės sistemas, bet kad prie asmens duomenų vėliai apie panašius dalykus gali būti kalbama. Taip, va turim temą, kur labai daug diskusijų sukėlus internete, va Facebook'o, kas esat grupiai matėt, ką ta tema mums duoda. Ir va ten buvo, kadangi, galbūt jinai tuo ypatinga, kad jinai labai stipriai atsiremia į praktinius dalykus. Į realius dalykus, su kuriais susidurėm kasdien, kurių dalį tikrai galim pačiupinėti, dalies gal mums neprireikia. Ir va tas natūralus klausimas, kiek ir ko užkabinti, kiek ko paliesti, kas reikia. Tai va čia iš tos diskusijos, aš tuoj parodysiu kitą skaidrelę, tai va kur rimčiausias buvo toks gal ir nesusipratimų ir nereikalingų emocijų kai kuriais atvejais priežastis buvo. Tai, kad mes temą kompiuterių tinklai supratom kaip kompiuterių tinklų architektūrą kai kas. Tinklai yra platesnė tema, architektūra yra potėmė kompiuterių tinklų. Tai va, jeigu šiaip gražiai pažiūrėti, nes tikrai buvo siūlymų, kad turi būti tinklų architektūra ir va ten labai gražiai net nuorodos į kai kurių, tarkim, universitetų šaltinius. Taip, tinklų architektūra yra viena potėmė, mes turim truputį platesnę temą. Tai va šitoj vietoj vėliai, kaip sakyti, ta programa mūsų ar bloga, ar gera. Vat jeigu žiūrim, pačioj programoje yra pavardinta savokų, bet jau jas susistemint, va taip kažkokį gražų planelį, kaip dėstyti kompiuterių tinklų temą, jau čia yra toks sunkesnis darbas. Ir va tarkim, galim paimti ir va žiūrėkit, šitą kairiai pusė esantį stulpelį, jis gali tapti planeliu mūsų pamokų, tarkim, kompiuterių tinklų tema. Architektūrą, jeigu žiūrėsim, tai jinai įsipaišytų į kažkur, va tą kairiai pusėje esantį į kažkurį punktą. Tai kur čia gražiausiai jinai tiktų? Gero įvairio, jinai nėra, va visur, po biškį išsidalintų. Nes, tai va, nežinau, ar prie praktinių dalykų vėliai, jeigu diskusijos, va, kaip sakau, diskusijos yra labai gerai ir pastabų tikrai labai ačiū, buvo labai gerų pastabų, ištaisėm ir klaidų nemažai, žinot, ne visada pagalvoji, va, reikia net ir apie egzamino užduotis galvojant, tai lygiai tas pats, kartais autorius, kuriantis, jis nepagalvoja, kažkokio aspektėlių, va, paprasčiausiai neteina į galvą, kad taip gali būti irgi. Ar kažkam gali kilti klausimas. Tai vat tinklai buvo tuo, kad visiems iki skausmo pažįstama, nes matyt, kad nemaža dalis informatikos mokytojų mokyklose dar turi tokią papildomą nemylimą funkciją, dar ir mokyklos tinklą dažnai prižiūri. Tai jiems šita tema, matyt, kad iki skausmo pažįstama. Tai vat ir klausimas, kiek ko liesti. Mūsų tos temos, sakau, ten užduotėlė, testai yra tikrai, kaip ir buvo ta Tatjanos ir Antano Balvočių parengta medžiaga, kur buvo, yra jinai ir dabar, ten irgi ją reikia žiūrėti labai, taip pasakyti, kūrybiškai.
nes ten yra paliesta daugiau negu reikia mokykloje. Žinoma, galim duoti mokiniam, bet turėti omeny, kad jie ne viską turi iš to, kas ten duotas, ypač tose pateiktyse. Tai yra vėliau reikia atsirinkti kai ką. Aš Aidai noriu vėl grįžti, čia mano diskusijos irgi vyrė su šito klausimu. Tai labai gerai. Ir irgi yra susiję lygiai taip pat, jeigu imam tinklų temą, čia taip pat kaip Excelis. Jeigu mes, pavyzdžiui, tinklų tipus pasirenkam, ar ne, jų yra daug. Ir kenai, ir senai, ir visokio. Jų krūva yra labai daug. Tai staiga mes matom, Tatjanos parengtoj medžiagoje yra, pavyzdžiui, keli dėti. Dabar vėl užduotyse vėl matau tam tikrus tipus, kiek aš labai rekomenduoju apibrėžti skaičių, aiškiai ten 5, 6 ir nesiblaškyti, nes tada mes užduotyse randam tokių dalykų, kur aš pats nesu gyvenime matęs. Tas pats su protokolais. Nu, jeigu jų yra, pavyzdžiui, buvo vienoje užduotį STMP, pavyzdžiui, protokolas. Aš galvoju, ar čia rašybos klaida, ar yra, pavyzdžiui, ar toks protokolas yra, ar jo nėra. Tai, pavyzdžiui, aš nežinau, gal jūs žinot visos pasaulio protokolus, bet aš tai jų nežinau, pavyzdžiui, tokių. Tai tada gal apsiribokim irgi skaičium tam tikru ir tada bus aiškiau visiems, kaip dirbti, nes dabar čia yra neįmanoma nei tai išdėstyti, nei paaiškinti mokiniams. Dabar žiūrėkit, labai gerai, šitą temą vėliai mes galim panašiai bandyti pasielgti, kaip ir su skaičiuoklėm. Jeigu atsirastų, nesuprantat, tai visada, juodas humoras, už iniciatyvą baudžiama, žinot tokį dalyką. Bet jeigu pavyktų, tarkim, kažkas 1, 2, 3 mokytojai, kurie tikrai, tarkim, ant tinklų praūžę savo ir rimtai gerai orientuojasi ir dirba tą temą, tarkim, kad jie atrinktų sąrašėlį, kažką, ką iš tinklų minėti iš įrangos, ką minėti iš protokolų, ką iš dar kažko. Esmė, kad tas atsirastų siūlymai ir mes bandytume lygiai taip pat kaip skaičiuoklių funkcijų, taip ir čia turėti sąrašėlį tų praktinių dalykų, kuriuos liečiam. O toliau yra bendrieji dalykai, tai čia jau ką darysi, turim bendruosius dalykus mokėti. Bet, tarkim, konkrečius dalykus, kaip matom, tiraradas visokių, lygiai tas pats. Man tai labiausiai mane erzina, kadangi aš neanglakalbis. Ir kai matau angliškas antrupas, tai jos mane labiausiai erzina. Tai, tarkim, vien kai pamatau peer-to-peer, ir man nieko jis nesako. Tarkim, gerai, kad aš žinau jau, kaip informatikas, man iškart natūraliai ateina klientas, serveris, ar dar, tai yra kažkas ateina tokio. Bet tai nebūtinai, tas vien per angliškas savokas irgi negalime eiti. Tai reikėtų, jeigu iš tų mokytojų keletą, sakau, čia daug nereikia, 2-3, kad susiburtų grupelė, tokį paruoštų juodraštinį variantą, o tada apžiūrėtume. Ir jeigu pavyktų rasti bendrą susitarimą, tada, tarkim, tas susitarimas, pasistengtume, kad jis nusėstų įgyvendinimo rekomendacijose. Tai yra ir toliau tą susitarimą mes patys turim pasistengti, kad jis pasiektų kuo daugiau mokytojų, įskaitant ir tuos, kurie renks testų klausimus ar kažką. Tai yra, čia vėliai yra mūsų pačių valiai daug ką pasitikslinti, jeigu yra per daug platu, nes programai taip, nes, pavyzdžiui, žiūrėkit, protokolai. Pavyzdžiui, paminėti 3 šitoj vietoj. Ar daugiau reikia, ar nereikia? Reikia, HTTPS reikia, pavyzdžiui, čia aš jau matau per mažai. Bet jeigu tą sąrašėlį, tai mano siūlymas čia nesustoti ilgai prie šitos temos, jeigu galit suburti 2-3 mokytojus ir parengti pasiūlymą, ir mes toliau tada padirbėtume jau prie to pasiūlymo. Nes kai atsiranda, manau, kad yra galimybė tikrai šansas yra, nebūna taip, kad nebūtų šanso kažką įveikti. Tai va. Šita tema, ko gero, čia yra vėliai labai daug visko irgi, ką liest, ko neliest, čia yra labai plati tema bendravimo ir bendradarbiavimo priemonės. Ir šita tema, ko gero, jos labiausiai kintančios, ypač pastaraisiais metais, tai kai ko ir nebeturim, kai kas labai stipriai pasikeitė, tai vėliai yra labai sudėtingos temos, tai vėliai ties kuo apsistoti. Čia aš net bijočiau, ką nors rengti, tarkim, įvardinti, ką naudoti, ką nenaudoti. Kas nuotoliniam darbui mokyklose, kas daugiausia naudojama,
Teamsai Microsoftiniai ir Zoomas. Ar dar iš Google kažką pasiimat? Bet vėliai klausimas, kiek ko. Skype'as dar čia paminėtas, bet jis gal jau mažėja jo Mytas. vartojimas. Mytas, Skype'as yra, tai Google Mytas yra čia paminėtas pačioj programai. Tai tarkim, atvėliai kažkiek programėlių paminėta, bet mesgi nei vienas negalim guldyti galvos, kad tas Mytas po 3 metų dar bus. Gal jis jau visai kitaip net pavadintas bus, arba iš vis nebebus. Tai va čia yra, kaip ir Facebook'o Messengeris, matėt, jisai labai stipriai keičiasi šiuo metu, atsiskyrė nuo paties Facebook'o, nors ir integruotas ten, vyksta permainos, gyvenimas eina, nestovi vietoj. Tai va šita mūsų nedėkingas dalykas, kad mes visą laiką stovim ant naujų, tai yra pas mus, kaip, kol rengiam programą, dalis jos pasensta paprasčiausiai rengimo metu. Tai va tų konkretybių tenktis reikia kuo mažiau. Taip, tai čia, va, tarkim, šitos temos vėliai, kas iš principo tik tai testai gali būti patikrinimas. Kadangi 3 klasė, tai yra tikrai testus ir vėliai daugiau bendro suvokimo dalykai turi eiti. Ne konkrečios programos, ne kažkas labai konkretaus. O tarkim, apie grafikas arba apskaitai apie, kadangi yra skaitmeninio turinio kūrimas, viena iš tokių svarbių temų mūsų dalykė, tai vis dėlto failų tipai, juos pagrindinius reikia žinoti. Nes vis dėlto, turim, tarkim, programų pavadinimus mes galim tikrai ramia dūšia mes ir stengtis, kad nebūtų, bet failų tipus, mes jau turim žinoti. Jeigu aš gavau failą su tipu avynu, aš turiu žinoti, kad tai netekstinis Word'u, jo nereikia atidarinėti ar LibreOffice'u. Reiškia, mes kažkiek turim, čia jau yra kaip, sakykime, paprasčiausiai kaip skaitmeninio turinio kūrėjam, tai reikia žinoti tokius minimalus dalykai čia. Tai va, lygiai tas pats ateinam į animaciją. Čia vėliai tas pats eina klausimas, kiek tos animacijos mes galim, kokios mūsų galimybės, apskaitai ką mes galim padaryti mokykloje. Tai vėliai pavardinta programų yra daug, bet josgi irgi kintančios ir vėliai žiūrėkim, o į testus, kadangi testuose gali būti apie animaciją, vis dėlto testuose turėtų būti tik teoriniai dalykai animacijos. Jokių konkretybių neturėtų būti. Tai yra, teoriniai ten, lygiai kaip ar ten. Dabar man atrodo, kad iš animacijos didelių problemų nebuvo testuose. Aš kažkaip neatsimenu dabar. Kad nebuvo užduočių dabar gal nieko. Ten buvo, bet užduotėlės, man atrodo, daugiau eidavo apie lūpų sinchronizaciją, kur, teoriniai dalykai animacijos. Tai tokie paprasti, kur iš tikrųjų, ar supranti, kas yra animacija, ar nesupranti. Man tai šita tema čia yra animatorių ir dailės srities dalykas, o ne informatikų. Bet čia aš taip suvokiu, netrodytų, kad turėtų būti čia mūsų programa. Matot, kas yra geriausias animatorius gali būti menininkas turintis programuotojo įgūdžių. Arba atvirkščiai, programuotojas turintis menininko įgūdžių. O kai yra du, kam šitai reikalinga, tas reikalingas, net jeigu realiai žiūrėtume, kad žmogus galėtų suformuluoti realią užduotį, kad įsivaizduotų bent jau, kaip tai vyksta. O šiaip tema labai įdomi, žiūrėkit, dabar ir namuose visi daro taip, čia yra su meniniu ugdymu labai stipriai persidengia, visiškai teisingai, bet žiūrėkit, ir senoj programai buvo ir kompiuterinė leidyba buvo, ir tinklalapių kūrimas, jeigu įmam... 6 klasė aš suprantu, bet 12 tai ne. 12 palikta kaip įdomi tema jinai, o čia kadangi į testą praktinių dalykų patys puikiai įsivaizduojat, kad į egzaminą šitą temą negali nueiti, nes čia tikrai tik tai teste vienas kitas animacijos tema klausimas. Man atrodo, aš neatsimenu, iki kiek taškų gali būti skiriama šitai temai. Bet jeigu pagal pavyzdinės ten tas užduotis, kuri varlytė ten geriau šokinėja, aš nežinau. Man būtų sudėtinga atsakyti, ar ne, bet nebandžiau. Reikia labai daug varlyčių ten pašokinėti su tom programom. Čia sakot, kaip ir fizikų egzamino užduotį, kur buvo labai gera. Man tai labai patiko idėja ten. Bet egzaminė buvo, žinot, kai vaikai turėjo modeliuoti įvykį paties testo metu.
O vaikam per sudėtinga, o šiaip iš principo labai geras dalykas buvo parodytas, bet jis negalėjo nueiti į egzaminą, tik tiek. Tai čia irgi mes, sakau, šitoj vietoj teoriniai dalykai ateina. Aš nežinau, koks ten atsakymas tos varlytės turi būti, kadangi aš tik kai kuriuos klausimus peržiūrėjęs, visų nematęs, tai negaliu atsakyti kaip su ta varlytė. Bet vėliai, turėkime omeny animacijoje, reikia žinoti animacijos minimumą. Tai yra judesys, judėjimas, kūno kalba, išraiška, va tos ir apskritai ir principai, kaip kuriama animacija. O jau technologiniai dalykai, su kokia programa ir kaip tuos kadrus sukurtus naudosim. Tai va čia, jeigu grįžtant prie to, tai ir Linmos, kur iniciatyva yra ten 5 video įrašai, 5 temos apie medžiagą animatorių. Ten, pavyzdžiui, nieko nėra kaip kurti filmą, bet ten yra viskas apie 5 animacijos technikos paaiškintos, iš jų reikia pasirinkti vieną, kuri artimiausia ar kuri priimtiniausia. Ir tai yra duotos technikos, kurias panaudojam kurdami kadrus, o tos kadrus jau paskui pajudinti. Va dar yra viena mintis, kad tas animatorius Valentas Aškinis yra pažadėjęs, jeigu mes tikrai norim, kad dar vieną temą sukurs, tai yra praktinis tada jau, vat būtent praktinis darbas su kažkuria animacijos programa, kaip iš tų sukurtų kadrų kurti patį filmą. Nes ten profesionalus animatorius, tai vat irgi bėda būna su profesionalais, kad jie nesupranta pradedančiųjų dažniausiai. Tai, kas jiems savaime suprantama, jie paprastai, tai jau, jiem atrodo, kad tai suprantama, o mums tai, žinot, kaip pradedančiam. Čia kaip ir juokiasi, kas geriausiai parašo vadovėlius ar knygas mokymosi pradedantiesiam. Tie, kurie nemoka patys. Nes jie mokosi ir kiekvieną atradimų dalinasi. Ir va tada tas vadovėlis tampa visiems aiškus. O jeigu rašo tikras profesionalas, jis daug ką nutyli, jam atrodo tai savaime suprantama. O tam pradedančiajam tikrai daugelis dalykų nėra savaime suprantami. Tai va čia toks paradoksas būna. Tai ir čia tas. Važiuojam toliau, ką mes turim. Taip, elektroninių leidinių rengimas. Čia vėliai tokia tema dar likus. Vėliai galim sakyti, kad tai yra ir meninio ūkdymo tema, bet šitas yra labai gerai, ta tema tenka ir visokiom projektiniam veiklom. Tai yra tą temą paliko 12-4 klasiai, kas į egzaminus gali nueiti. Čia iš principo tik tai vienas kitas teorinis klausimėlis. Ir praktinių dalykų tikrai jokie praktiniai dalykai iš šitos temos nenueis. Ir ką mes darom, ką galim daryti. Ir čia vat vėliai turėtų omeny, kad, sakau, šitie testai mūsų rengti ne egzaminui. Kadangi šitas skyrius yra toks, mes turime mokytis 4 klasiai, reiškia, ta tema yra paliesta pas mus ir diagnostinėse užduotyse. O kad tai nebūtinai nueis į egzaminą, tai nieko blogo, mes vis tiek visas temas turim išeiti. Taip, programavimo tema. Tai apie programavimą, kai kalbėjau 3 klasės, tai lygiai tas pats ir čia. Tai yra, čia buvo, kaip sakau, jeigu tikrai bus mokytojų, kurie norėtų, kad tuos testus gaut, kurie buvo sukurti, tai tikrai jokių problemų, tie testai nėra žuvę. Kad jų dabar nėra paliktos tik praktinės užduotis, bet jeigu reikia testukų, nesuprantat, kam tie testai buvo geri, jie iš principo galėjo būti naudingi ir žemesnėse klasėse. Nes kai, tarkim, 3 klasėje rengiant užduotis, kad ir egzamino, tai lygiai tas pats, ten viskas eina per testus, ar programos skaitimas, tai yra labai svarbi tema. Ar sugebėti svetimą programą parašytą suprasti, ar joje net klaidą aptikti, ar dar kažką. Reiškia, šitos temos yra svarbios, algoritmai ir visa kita, tai viskas čia yra programavimo, aš temos net nenoriu lies daug, nes tai yra praktiniai dalykai programavimo, mes turim bandyti ir vėliai galim sakyti, ar čia informatikai reikia ar nereikia, reikia matyti. Juolab, kad tai yra pasirinktinis kursas, tai va turim pamiršti, kad jau nebebus informatika tos informacinės technologijos, kur mes mokėm visus. Tik tai Wordas, tai yra raštinės programos tik buvo. Tai mes vis dėlto grįžom prie informatikos kaip tiksliųjų mokslų disciplinos. Taip, rezultatų pateikimas, čia mes ateinam vėliai duomenų tyrybos temos ir čia vėliai, kaip sakau, šitoj vietoj
matyt, kad į jokius testus nenueis šitie dalykai, o čia gali būti, kaip matot, viskas kokios tarpinės sumos ataskaitos ar dar kažkas, tai čia jau skaičiuoklės užduotis. Tai yra į praktinę užduotį mes susiorientuojam. Ir va, tarkim, dirbtinio intelekto taikymai, nu, jie praktinės užduoties tikrai neturės. Yra duomenų tyryba, egzaminė visa susiveda, ten visi taškai 4 klasėje atiduodami praktiškai skaičiuoklės užduočiai. Bet Tai yra dar kartą, Aidai, noriu grįžti prie šito, taip. tos informacijos. Pagal programą nesimato, kad dirbtinis intelektas, ar ne? Ar yra ten, kur aiškiai apibrėžta, kad tik su Exceliu bus, pavyzdžiui, šitie dalykai Ne, tyrinėti? čia yra lygiai tas pats įgyvendimo, nebent rekomendacijose būtų, bet čia yra lygiai toks vat susitarimas, kad mes duomenų tyrybos temą, ten ir taškų skaičius 30, bus tik tai 30 taškų praktinė užduotis. Tai tikrai duomenų tyrybos, va tarkim, jeigu kalbam apie dirbtinio intelekto klausimą. Dirbtinio intelekto klausimų gali pasirodyti 3 klasės šitam tarpiniam patikrinime. Ten gali būti, bet ne iš 4 klasės kurso, iš 3. O čia su mokiniais kažkiek padirbam. Tektų padirbėti, o tema pati lieka, mokykloje mokomasi, bet kad jinai tiesiogiai nenueina į egzaminą, tiesiogiai net atspindėjimo nelabai turės. Bet čia yra labai daug teorinės ir labai gili šita tema yra. Tai Nu, vėliai mes ar turim gali atsirinkti. būti teoriniai klausimai ir tada... Ne, teorinių klausimų, sakau, 4 klasės duomenų tyrybai yra 30 taškų už praktinę. Atrodo, kad 30, aš iš atminties. Tai reikėtų pasitikslinti su programa. Bet ten yra praktinė užduotis. Tai va šitoj vietoje jau tikrai nusiraminti, nes nu, aš neįsivaizduoju, kaip užduočių kuriejai, kam Bet turėtų jeigu, šaut pavyzdžiui, aš gal. nežinau, duotų, tarkim, testinius duomenis ten atskirti, dar kažkokius čia gali sugalvoti su Tai Excel. va, jum užduoties kurti negalim, nes jūs sukurtum. Suprantat, kadangi man jau pasąmonėje užsifiksavę, kad tik tai duomenų tyryba skaičiuoklė, aš šitą kažkaip automatiškai praleidžiu, nes jinai Aš tik mokykloje bijau, kad kažkas mokomas. išsidalinėtų nepraleis automatiškai, tai tada bus Nu, tikėkim, kad šokas. jeigu autoriai sukurs, kad bent recenzentai pastebės. Kad Bet neturėtų. galima, bet pavyzdiniai užduotį tai yra teorinis klausimas apie intelektą, kad ir... Tai matot, bet pavyzdiniai, bet ten 3 klasės. 3 klasės. Ten 3 klasės yra pradinės, pažintinės temos dirbtinio intelekto. Ten yra. Taip, bet ten yra pažintinės temos, o 4 klasėje ne, tikrai nebus. Nu, bent man, aš šventai įsitikinęs, kad nebus. Nu, žinoma, ir šventai įsitikinus galim suklysti. Tai va, šitoj vietoje aš sakau, dėl tos šitą temą mes kažkiek paliečiam, kiekvienas mokytojas pagal savo net ir, sakykime, su kiekvienas, vieni daugiau, kiti mažiau to dirbtinio intelekto susipažinę, tai va čia kiek ką pabandom, tai ir viskas, ir šiaip 12 klasė, to 4 tai yra gimnazijos, nu kažką prieš paleidžiant į gyvenimą, nu reikia to dirbtinio intelekto, kad jie žinotų ir ne viskasgi susiveda į tą laimingą ar nelaimingą egzaminą. Tai kažkokių temų turi likti tokių, kurios nenueina į egzaminą. Tai aš šitą manau, kad čia yra visai nebloga tema, tik tai nu, nereikia giliai nueiti labai. Čia tik reikėtų ateityje tai labai aiškiai sumažinti apimtis, nes čia yra universiteto kurso dalis. Labai rimta didelė. Bet mes galim vėliai kiek giliai eiti, kol vadovėlių neturim, bet jeigu koks nors atsiras autorius, kuris išdrys rašyti 11, 12, 3, 4 gimnazijos klasiai vadovėlį, nu jis kažką tada palies ir tai pasimatytų, ko reikia ir ko nereikia, nes čia tikrai nereikia giliai, čia per pavyzdėlius, čia labai nesudėtingus, gražius pavyzdėlius panagrinėti, čia gali būti visai malonios temos ir tikrai nereikia eiti į tuos dalykus, ką dėsto ir mokosi universitete, ką studijuoja. Jeigu pažiūrėti, aš dabar juokiuosi, mano prieš tarybiniais laikais rašyta diplominis darbas buvo iš dirbtinio intelekto, pasirodo. Tai dabar net smagu, dirbtinis intelektas taip ant bangos. Aš irgi su tinklais, kai mokiau mokinius, galvoju, kad tik praeisim normaliai, bet pasirodo, kad užduotis yra labai giliai.
Tai Ne, vėl, užduotis, ten matot, rengėjai, nu, parengta buvo giliau užkabinta, bet turėkite omeny, kad mokytas jūs kiekvienas atsirinkit pagal savo vaikus, nes, nugi, nereikia visko duoti. Ir jo labiau, jeigu turit silpnučius vaikus, tai nekankinkit, nežudykit jų. O iš kitos pusės yra ir dar vienas dalykas nutinka. Iki šioliai buvo supratimas, kad visi žiopliai gali laikyti informatikos egzaminą. Nu, buvo tokia nuostata. Ir mūsų dalykui tas labai didelę žalą darė. Nes buvo, nu ką, tu nemoki kompiuteriu dirbti, taigi tu gali egzaminą laikyti, tu kompiuteriu moki dirbti. Tai va šitą nuostatą sugriauti ir čia mūsų pačių kaip dalyko ir prestižas labai stipriai nukentėjęs. Būtent kai informatika tapo informaciniam technologijam, per šitą mūsų dalykas labai stipriai nukentėjo. Nes dabar, kol jisai ateis į normalaus dalyko, kažkaip kokioj fizikos ar chemijoje šitų dalykų mažiau diskutuojama, sunku ar nesunku. Jeigu manai, kad fiziką renkiesi, tai renkiesi ir daug dalykų gauni, ir teorinių, ir sunkių, ir sunkesnių, ir lengvesnių, tai taip ir informatikoje. Atsidūrėm ant bendrų svarstyklių ir su fizikais, ir su chemikais, ir su geografais, man atrodo. Tai va. Gerai, einam prie paskutinės asmens duomenys. Va čia prie tos temos jinai, kadangi į egzaminą įeina, tai va čia ir čia tie savetvėliai, matot, išlenda ir tai, ką aš jau anksčiau kalbėjau, kad yra, šičia yra bėda su šituo ir iš tikro visą laiką bus bėda ir visuose egzaminuose ir net ir, tarkim, parengus, nes kiek žinau, nu kada parengia egzamino užduotis, ko gero, bent liko 2-3 mėnesiai iki egzamino jau parengtos būna. Tai va, tarkim, kai remiamas įstatymais, jeigu konkrečiai kažkuo, tai gali nutikti bėda, kad per tuos 2-3 mėnesius kažkuris įstatymas ima ir pasikeičia kažkokį. Tai va, vėliai reikia apsiriboti, kalbant apie įstatymus, bendraisiais dalykais, o ne neapsiribotais konkrečiais klausimėliais labai, kur ten vos ne kiek metų duodama ar kiek, nu, tarkim, čia pasijuoksiu kaip autorių teisų, už autorių teisų pažeidimus, kiek gali gauti baudos, nu, kad tokių klausimų nebūtų. Nes, nu, tai yra nuolat kintantis dalykai. Ir vat įstatymą, netgi šitas diagnostinis užduotis, net ne diagnostinis, pati programa, kai rengia programą ir jos mes per asociaciją pataisimai buvo padaryti, vat būtent sukonkretinta, kai paimta, kad nereikėtų viso įstatymo ar viso to bendrojo daro viso to cituoti, kad nereikėtų mokytam kankyti. Buvo išrinkta maždaug idėja buvo tokia, išvardinti, ko reikia konkrečiai iš tų įstatymų. Kad nereikėtų taip, kad mokytas turi 5 įstatymus ir, nu, valiai, nuo 1 straipsnio iki paskutinio. Tai vat būtent čia buvo išvardinta, ko reikėtų iš, nu, kad įstatymuose sukelta apibrėžimai, dar kažkas savokos. Tai vat čia yra teoriniai dalykai, samprata. Ir nereikia tikrai įstatymų mokyti visko, kas ten surašyta. Tai va dabar šito yra apsiribota tais išvardymais ir kas nutikė, kai mes viską rengėm Klaipėdoje, va ta buvo grupė susirinkus informatikos mokytojų, kurie tikslino šitą, tai mes patikslinom ir po mūsų tikslinimo, kai kol nuvažiavo ir patvirtino šitą mūsų patikslinimui praėjo, nacionalinė švietimo agentūroje priimti buvo, per tą laiką pasikeitė kibernetinio saugumo įstatymas. Nu, tik ten didelių skirtumų, žinoma, kažko nenutiko. Tai yra dingo dalis apibrėžimų iš įstatymo, kuriuos mes siūlėm, bet ta dalis apibrėžimų netiesiogiai dingo. Jie atsirado nuorodose į ES dokumentus ir pačius apibrėžimus reikia pasimti iš ten. Nu, tai yra padaryta dabar sunkiau surasti. Nu, tai šitoj vietoj, va, tos diagnostinėse užduotyse pabaigoje yra pateikta būtent surinkti visi apibrėžimai, viskas, kad nereikėtų, nu, tik tiek, kad vėliai nereikėtų ieškoti iš vienos pusės, bet iš kitos pusės visada reikia žiūrėti, ar įstatymas nepasikeitė. Kai tik einat, pradedat nagrinėti temą, nu, visada reikia pirmas punktas pasitikslinti, ar nepasikeitė tie įstatymai. Šiaip reglamentas bedaras, kiek suprantu, kiek mane aiškino, lyg tai jie neturi minties keistis, o įstatymai keičiasi, nes reglamentai yra, nu, jie tokie, kaip priimami ir jie galioja. Bet retų išimčių yra. Ir va, šitoj vietoj, va, tos temos yra,
Nu ir vat labai svarbi tema, Dar kodėl. atsiprašau prie to Taip, grįžtant, ar ne, tai aš atsiprašau, kad tiek daug, bet taip. lygiai taip pat ir higienos normos, kuris dokumentas yra ryškiai pasenęs, net naujamas Lietuvoje. Ir šitie, nu, mano galva, ryštis prie tokių dokumentų yra nu, labai blogai. Nu, taip, higienos normos yra iš vis, matot, kadangi vėliai mes turim labai stiprų, turėjom ir technologinį šuolį, nes, tarkim, higienos normose ten buvo atstumas iki, nu, va, tarkim, atstumas nuo akių iki ekranų, tas 40 centimetrų toks stebuklingas. Bet kai pasikeitė technologijos, techninės galimybės, atsirado labai daug ir va, tų visų planšetinių, tengi buvo iki planšetinių laikai. Faktiškai ir tas atstumas neina kalba apie tuos kitus, eina kalba apie stacionarius kompiuterius. Tai vat vėliai, ką daryti, tos normos, nu, jos yra. Bet Vat ką kitų daryti, šalių kad jos, programose taip, kai kurios morališkai pasenė, taip, šventa tiesa. kitų šalių programuose šitie dalykai neklausiami per įstatymus, jie yra klausiami per suvokimą apie asmens duomenis bendrai, kibernetinį saugumą, šiaip saugumą internete, ar ne? Ne, tai čia jūs, Nėra bet dokumentais taip, klausimai, yra visai ne, kitas priėjimas prie šitos temos. Tai šiaip mes labai kažkaip nuėjom ir dabar klausimas, ar mes dabar turim kalti tuos įstatymus. Vien badaras yra ganėtinai didelis. Tai ne, tai iš BDR čia parašyta, ko reikia. Vat būtent iš šitoj programo, šitoj daly išvardinta, ką iš BDR čia reikia, esmė vėliai, apie ką aš kalbam. Įstatymo kalt nereikia. Vat būtent reikia, jeigu aš, tarkim, rašančiam vadovėlį šitą temą, ką jis turi, vat būtent jis turi pasidėti, ne mokinys įstatymus turi pasidėti, o mokomosios medžiagos rengėjas pasidėti įstatymus ir jų pagrindų paruošti būtent paprastą medžiagą, iš kuri būtų aiški, nu, tam, kaip sakom, kiekvienam, nu, šitos, kur yra knygų serijos, žinot, žaliems, žiopliams, idiotams, ir visokių kitų knygų serijų yra. Jeigu žiūrėsite anglų ar prancūzų kalba leidžiamą literatūrą, tai ten čia Lietuvoje žaliesim. Esmė, kad va tiem, kurie neturi specialaus išsilavinimo, kad bet kuriam eiliniam žmogui tai būtų suprantama. Reiškia, ta, va, kas čia išvardinta, šita tema, žmogus turi, nu, šiuo atveju mokytojas, kadangi kol nėra mokomosios medžiagos, vadovėlių kol nėra, reiškia, šitą turi suvirškinti mokytojas ir pats sugalvoti, kaip pateikti, kad tai būtų pateikta paprastai. Taip mes paminim tos įstatymus, viskas gerai, jie yra, bet pateikimas yra mūsų. Čia žinot, kaip ir valgyti, ruošti kažkokį mandrą patiekalą. Nu, kulinarijos menas, kaip krūvą suvinioti. Programos rengėjai, kurios šalies dokumentuose, programuose rado tokią formuluotę? Nu, jeigu nuorodų įstatymus nėra kitų šalių programuose, bet jie vis tiek tą patį išreika. Nu, mes dabar žiūrėkit. Mes lietuviškai tai padarėm, tokį labai savotišką. Palaukit, žiūrėkit, bet šitam dabar punkte, kad išmeskim įstatymus. Vat nepaminėkim nieko apie įstatymus. O palikim, vat, kaip, žiūrėkit, kaip kontroliuoti savo asmens duomenis. Asmens duomenų teisinės apsaugos įstatymas 17 metais baigė galioti. Jo nebėra Lietuvoje. Bet yra kiti. Nėra jokio kito įstatymo, yra, tai viskas remiasi BDARu. Mes šiandien su 11-okais analizavom. Nes atsidarėm asmens duomenų įstatymą, jisai 17 metais baigė galioti, 18 metais gegužės 25 BDARas. Ir daugiau nieko, žinokit, neberadom. Palaukit, kad neradot, negali būti, nes yra jisai galioja. Galiojantis nuo 17. Palaukit, bet ar neatsirado pakeistų pavadinimų? Suprantat, kodėl aš apie tai kalbu? Aš dabar vat negaliu ginčytis, nei pagrįsti, nei paneigti, bet aš jums galiu pasakyti, vat yra, jeigu BDARą žiūrėsim, ir čia netgi susijęs bus klausimas su egzaminais mūsų buvusiais užduotim, kur išlindo įstatymų ir BDARų. Pavyzdžiui, kada asmuo gali pats leisti, suteikti galimybę tvarkyti savo asmens duomenis kitiem. BDAR yra vienas amžius nurodytas. Ir BDAR yra pasakyta, jeigu tai neapibrėžta įstatymus. O mūsų Lietuvos įstatymai yra būtent nuleista žemiau kartelė negu BDAR. Ir BDARas va šitoj vietoj leidžia tą padaryti.
žiūrėkit, kad nebūtų truputį pakeistas įstatymo pavadinimas ir kai pakeistas pavadinimas, jūs randat senąjį variantą ir jis neberodo apie naują pakeisto pavadinimo versiją. Kai baigsim šitą, aš pabandysiu susižiūrėti ir tada galėsiu prie skaidrio iškart papildymą įdėti nuorodėlę, kad nereiktų ieškoti kiekvienam šitoj Seimo duomenų bazėje įstatymų. Nes man atrodo, kad jie negali būti, kad nėra. Nes tikrai remiamės ir šitas punktas, kur dėl amžiaus, aš tikrai atsimenu, kad dabar net rengiant užduotis buvo žiūrėta. Ten, ir man atrodo, ar užduotyse ar nėra nurodymo. Aš paskui pažiūrėsiu prie tą, tai paliekam šitą klausimėlį atvirą, patikslinsim, nes kad kažkas nebegalioja, tai tiesa, bet ar neatsirado kažkas kitas panašių pavadinimų. Tai toks dalykas irgi gali nutikti. Tai už tai pačių, sakau, įstatymų, čia kaip ir buvo sakoma, kad reikia vis dėlto kalbėti apie bendruosius dalykus, o vis dėlto įstatymų pačių konkrečių nuorodos, jos gali būti kaip papildoma medžiaga, bet tikrai negali būti pagrindu, nes yra pasikeitę, tai pasikeitę. Tai šitą temą mes kalbėjom. Ir tada, nežinau, čia linksmoji dalis, tai šita pirma knyga jau eina į spaudą, ko gero, po savaitės kokios eis. Čia bus toks rimta didelė knyga, bet apie paprastus dalykus. Ir čia tai yra iš mano pusės būtų kalbėjimas tiek to kalbėjimo, jeigu kokių klausimų yra. Tai pagrindiniai kontaktai ir dabar galim, nes šiaip tai labai gerai, kad buvo vidury įsiterpta, nes kol tuo metu, ką kalbėjom, kas svarbu. Tai ar turit klausimų, kokių pasiūlymų idėjų, nes ką daryti? Viena, ką supratau, jeigu pasiūlymai atsirastų išmoktų, sakau, dėl kompiuterių tinklų, būtų labai gerai. Mes tada bandytume kažką išsigryninti. Jau yra, mačiau, rašosi žmonės. Aš galėčiau irgi padėti. Jo, nesakau, jeigu susiburtų, nes kai didelė komanda labai, tai irgi, žinot, būna bėda. Jeigu užtenka 3-4 entuziastų, net daugiau. Ir jeigu tas branduoliukas parengtų tokį, sakykime, pagrindą, tai iš to pagrindų tada jau būtų galima užsukti ir platesnę diskusiją. Ir atsirastų tas kažkas, ko mums visiems reikia. Nes tokių dalykų, ko mums visiems reikia, tai mūsų pačių ir yra toks darbas. Bandykim, nes vadovėlių, sakau, nežinau, negirdėjau, ar kas nors rašo 11-12 ką nors. Jeigu ką nors žinot, pasidalinkit informaciją. Nes man atrodo, kad 9 klase bandymai, kad tik ir nesibaigtų. Dabar žiūrėsim, kas čia. Tai kokių klausimėlių būtų? Aš turiu klausimą dėl programavimo. Ar 12-kams reikia mokėti dvimatį masyvų? O kaip mokytojai kiti, nes aš matau dabar atminty lyg tai ir nėra mano, kad būtų užsifiksavęs dvimatis. O dvimatis žemesnėse klasėse minimas dvimatis? Neminimas, bet iš tikrųjų gali būti toks reiškinys, pavyzdžiui, struktūros masyvas, o struktūros masyve kažkoks, ką žinau, taškų kažkoks tai masyvas. Gali būti. Ne, reiškia, mes taip tiesmukai nėra paminėtas, bet kad to negali būti, bet šiaip sprendžiant uždavinius jau iš tikrųjų reikia, kad ten turim kažkokius, tarkim, mokinių sąrašą ir kiekvienas įtasis mokinys turi kažkiek tai tų pažymių. Tai kaip ir dvimatis gaunasi, tik tai kitaip mes jį įdedame. Kaip ir taškų koordinatės, x, y, vėliau mes turim 2 kažką, taip gali būti. Reiškia, tiesiogiai nors neįvardintas, aš taip suprantu, kad jis išlys gali per kitas duomenų struktūras. Iki šiol nereikėjo. Iki naujos programos. Nesutikčiau, nes ir pernai uždavinys, jie kas sprendė su dvimačiu masyvu, tikrai žymiai lengviau susitvarkė. Paimkime ir 17 metų, ten, kur yra su RGB, ten irgi tik su dvimačiu masyvu. Tai jau tikrai nuo senai. Ne tik su dvimačiu galima išspręsti ir kitaip, ir gavo 100. Taip apie tai ir kalbama, kad gali būti, bet programoje to nėra, galima mokyti. Ir supratot, kad yra, informatikoje uždavinio sprendimas, kaip ir matematikoje, kelių labai daug. Vertinamas rezultatas, kaip ir olimpiadoje.
Jeigu atbėga iki finišo, esi įvertintas, jeigu nepasiekiai finišo, nu nepasiekiai. Pagal seną programą senuose užduotyse kartais net būdavo parašyta, naudokite vienmačius masyvus, Nu, čia užduočių autoriai, matot, tada jie... Vat šitokių ribojimų visokių, žiūrėkit, ir pavyzdiniai toj užduotį, kur yra dabar, man atrodo, ir visuose egzaminų užduotyse, aš kiek matydavau, būna papildomų nurodymų. Ten aš dabar iš atminties bandau, taigi praeitame egzaminė buvo nurodyta, kažkam sukurkite ten funkciją kažkokiem veiksmam atlikti. Nu, tokių papildomų nurodymų būna. Tai nepalieka vien visiškai, nu, iš vienos pusės tai pasufleruoja, kaip spręsti, iš kitos pusės, kad nebūtų per daug dirbtiniai tie nurodymai, bet čia vėliai užduočių autorių reikalas. Taip, tai kokių dar klausimų? Galiu įsiterpti. Taip, nes jau labai Man tai čia kažkoks balaganas, jokio konkretumo. Ar sunku pasakyti, mėly 12-okai, egzamine, duomenų tyryboje, jums bus reikalingos funkcijos 1, 2, 3, 4, 5, 8. Kodėl iš mokyklinės vidurinio ugdymo programos išmestas tekstų tvarkymas? Ar visi iki 10 klasės mokės taikyti automatinės tvarkymo priemonės, turinio kūrimą, numeraciją ir visa kita? Ir kažkaip dabar atrodo, kad jau šitie dalykai kaip ir savaime suprantami, na nežinau, man atrodo, kad tai yra neteisinga. Šiaip nėra tiesiogiai išmesta. Kodėl? Žiūrėkite, programoje yra elektroninio leidinio rengimas. Jūs ten galite naudoti elektroninį, niekur nepasakyta, jūs galite ir Word'u rengti elektroninį leidinį. Ir daryti ir turinį, ir rodiklę. Nu, kad tai nenueina į egzaminą, tai kitas dalykas. O iš kitos pusės, nu, negalim visus 12 metų mokyti dirbti to paties. Nu, negalim. Jūs bet kurį kitą dalyką paimkit. Nu, ar tarkim, kokioj nors fizikoje elementarų kokį nors laisvo kritimo pagreitį dar aiškina 12 klasėje. Taigi jis yra labai svarbus, bet jeigu vieną kartą mokėsi ir jie jau laiko jį natūraliai suprantamu. Jeigu mokinys užmiršo ir nebemoka, nu, va čia vėliai, nes mes, nu kaip, yra tas taip liaudiškas posakis, kad kartojimas mokslų motina, bet ar mes galim visus 12 metų kartoti ir kartoti tą patį? Tai yra, mes dar prisiminkime tą Wordo egzaminą, kuris yra iš tokių dalykų, kur ten nieks realiam gyvenime net nenaudoja. Ten yra, nu, tikrai niekam nereikalingi dalykai 80%. Nu, sunku pasakyti, kas reikalinga, mato, čia jau subjektyvus dalykas, kiekvienas mes turim, žinot, su kuo susidurėm, kiekvienas turim savo, vat jeigu mes dabar paimtume iš mūsų 100 ir paprašytume svarbiausius dalykus išvardinti, ko reikia iš Wordo, iš Excelio, aš garantuoju, kad labai skirtingi sąrašėliai būtų mūsų visų. Čia kiekvienas labai individualu, tai vat šitoj vietoj, ko ten egzaminė reikalaudavo iš Wordo, nu, programoje paminėtas dalykas, jie reikalavo. Na gerai, tegul nueina Wordas į praeitį. O kas nusprendė, kad visi vaikai turi programuoti? Niekas nenusprendė, kad visi turi programuoti, bet nuspręsta buvo, kad informatika yra pasirinktinis dalykas, todėl savoka visi vaikai jau atkrenta. Iki 10 klasės. Iki 10 klasės informatika kaip dalykas yra kurta apie ašį. Informatika, kas yra informatika? Vat vėliai, sakau, didžiausią žalą informatikai padarė jos pervardymas 2005 metais informaciniam technologijom. Todėl, kad visiems dabar asociacijos yra tik Wordas, Excelis ir nieko daugiau. Informatika yra tik tai kompiuterio įsijungimas, išjungimas, interneto naršyklė, elektroninis paštas ir raštinės programos. Nu, va čia yra tas šitą žalą, kurią padarė. O jūs paimkite iki 2005 metų ir vadovėlius, ir programas. Ar ten buvo programavimas? Buvo visą laiką ir buvo iki pat galo, iki pat 12 klasės. Nu, aš pats mokykloje dirbau, mokiau, ten Grygo vadovėlis buvo labai toks, nu, primityvus, paprastas, lengvas labai. Nu, kai kam lengvas, gal, tarkim, sakykime, visokių vaikų būna. Bet aš turiu omeny, kad tai buvo informatika pats dalykas, jūs pažiūrėkit, kas yra informatika. Vat būtent, kaip pavadinom informaciniam technologijom,
Ir tada mūsų dalykas, kuo susikirto, visose mokyklose yra dar ir kitas dalykas - technologijos. Tai vat informacinės technologijos, jeigu pažiūrėtumėte į kitų šalių mokomuosius dalykus, informacinės technologijos, o tos mūsų, jos prie technologijų priskirtos, o informatika yra su programavimu ir viso kitu. Aš va turiu krūvelę ir prancūziškų vadovėlių. Bet tai dabar žiūrėkim, kodėl mes visada ten prancūzai, suomiai, dar kas nors. Nu žiūrėkim Lietuvos. Ką Bet mes turim dalykas Lietuvoj? informatika yra, Tai o ne, viskas ji atsirado prieš metus. ne prieš metus. Tiesiog 10 klasėje visus absoliučiai 10-okus mokint programavimu yra sudėtinga. Labai Čia yra, sudėtinga. taip, bet žiūrėkit, bet yra kitas dalykas, jum didelių kažkokių reikalavimų tiem, kurie paliks ir 11 nesirinks informatikos, tai vėliai, ką jūs turite išmokyti, ten labai nedaug, mąstymo mokyti reikia. Nu, dabar yra daugiau negu buvo anksčiau 10 klasėje pagal seną. Yra ir masyvai jau, ir apie funkcijas. Nu, taip, bet žiūrėk, bet nepamirškit. Nuo ciklo iki ciklo suvokimo kiekvienam neįmanoma. Matot, dar yra kita, pažiūrėkit, vėliai, žinoma, yra labai rimta bėda užprogramuota. Dabar informatika yra nuo 1 klasės. Tai, kad pradinėse klasėse nepadaryta atskira informatikos pamoka, tai yra, didžiausia blogybė, kokią galėjo padaryti informatikam, didžiausia šunybė, kokią iškrėtė. Tai yra, čia buvo iš ministerijos didelis pasipriešinimas, informatikai programą sukūrė, o dalyko nėra. Tai čia šitai vietoje aš galėčiau pasakyti, kad jeigu nori dėstyti informatiką pradinėse klasėse, tokia galimybė yra, bet tu turi turėti pradinio ugdymo mokytojo. Ta prasme, kad tu turi turėti tą sertifikatą ar ten kažką, kad tu gali mokyti pradinukus. Nu tai ir vėl sugalvojom vieną, nepadarom kitą. Ne, žiūrėkit. Yra kitas dalykas, pradinių klasių jos visai pagal kitą principą dirba. Ir jeigu jūs neturit šito, tarkim, darbo, tarkim, diplomo pažymėjimo, kad gali dirbti su mažais, jūs gali dirbti su pradinių klasių mokytojų kartu. O tai jūs man atsakykit, kiek pradinių klasių mokytojų turi informatikos dėstymo sertifikatą, jau net nežinau, ką be pasakyti. Aš gal norėčiau grįžti prie diagnostinių užduočių, dėl ko čia mes ir susirinkome. Ir dabar čia turbūt daug kas įsijungia ir pavartė, ir jeigu galvoja, kad gali dar kokį nors pavyzdį sukurti, ar Aidai kaip nors galima siūsti, ir jeigu galima, kur siūsti. Žiūrėkit, jeigu dėl papildomų, jeigu kas atnės, lygiai čia yra pirmas žingsnis buvo, nes kodėl po Linmos tuo skėčiu mes bandom surinkti tai, kas mokytojam naudinga. Jeigu jūs kiekvienas mokytojas pažiūrėtumėte savo kaip aš taip vaizdžiai pasakysiu, skrinutės, kurias turit, kur susidėję kažką pasiruošę. Taigi žiūrėkit, faktiškai ir kiti mokytojai kuria tą patį, ištisai išradinėja tą patį dviratį. Tai jeigu po Linmo šito, ten, kur mes nuorodą sudėję, tai lygiai tas pats, jeigu atsiranda papildomas užduotėlis, dabar ten mes turim, kad aplankėlius, kiekvienam aplankėliu po vieną užduotėlį, jeigu kažkuria tema turit užduoti savo, būkit žmonės, pasiūlykit, mes ją ten įdėsim. Jokių problemų, dalinkite su kolegom tuo, ką gero turit. Aš dar vieną klausimą turiu, o dvitainiai skaičiai ir įeina į 12 egzaminą ir gali būti tokios užduotis, ar ne? Matot, kas yra šitas klausimas vėliai, ar dvejetainiai skaičiai įeina. Aš jums atsakyti galiu tik tai pavyzdžiui iš matematikos. O matematikos egzaminė supratimas apie skaičius ar dar kažką. Esmė, kad čia yra, mes atsirėmėm į bazę. Yra dalykai, kurie yra grinai 12 klasės kurso ir yra baziniai dalykai, kurie per visą kursą. Tai lygiai tas pats bitas, baitas ir visi kiti informacijos matavimo vienetai. Apie juos kalbėti ar ne? Gali būti klausimų ar ne 12 klasėje? Jų mokosi 1 klasėje. Aš tai kai dirbau pagal kitas programas, tai kas parašyta 11-12, tas ir būna egzaminai, nebūna kas parašyta pradinės mokyklos, pavyzdžiui, kursai. Bet jūs supraskite, kad bazinis, bet žiūrėkit, baziniai dalykai, tai yra visuose dalykuose, yra esminis, bet kažkas... Kas yra bazinis, pavyzdžiui, IP adrese, kur parašytas tas, ar ne, ir reikia konvertuoti 10-tainį skaičių, čia yra bazinis dalykas ar kas?
Ne bazinis, čia yra, yra pasiūlytas, parodytas, kaip galim suprasti tinklo ir potinklio, vat, kai nori nustatyti potinklį, dvietainis pavydalas labai geras dalykas, bet ar reikia šitą vaikam duoti, ar ne, vat irgi, žiūrėkit, netgi dėl tų testų mūsų klausimų yra kokia mintis, netgi vat ir pasufleruoti, nes kai kūrėm pačias užduotis, mes negalvojom apie tai, kad tai gali būti kaip špargalkė užduočių rengėjam egzamino. Tai galbūt net yra siūlymas toks, kad vėliai, kas ūpo ir parako turit, pasižiūrėti tas užduotėlis ir prie kai kurių klausimų dėti pastabą, kad nesiūlyti visiems, mes ten sudėsim, pavyzdžiui, ar kokie žvaigždutė, ar kažkuo pažymėsim tą klausimą, kad čia, tarkim, yra stipresnių gebėjimų mokiniam. Tik tai. Ir tarkim, lygiai tas pats prie tų su dviejatainis. Mes galim pažymėti, kad tai yra tik tai tiem vaikam, mokiniam, kurie labiau domisi, kad tai va tas, kaip ir vadovėliuose, jūsgi turite, yra bendras dalykas ir dažnam vadovėlį būna žvaigždutė temai, o šita tema tik tai kai kuriem, tikrai. Tai vat mes lygiai tas pats ir mūsų tuose diagnostinėse užduotėlėse, kai kuriuos klausimus labai lengvai galim va taip išrūšiuoti ir pažymėti, kad grinai dedam numeriuką ten, kadangi jie sunumeruoti, tai prie numerio žvaigždutę ir dar raudonai padarom tą numeriuką, kad čia tema, tarkim, aukštesnių gebėjimų mokiniam. Tai va šitam aš jums pritariu, bet kur tie vadovėliai su visom žvaigždutėm? Ne, vadovėliai, aš turiu minėti. Kodėl yra viskas užkraunama ant mokytojų? Palaukit. Jūs rinkitės tą programą, jūs rinkitės aną programą. Tai tie programų rengėjai apie tai jau turėjo pagalvoti. Vadovėlių rašymas yra atskira tema. Žiūrėkit, 2005-2008, kai programos atsirado, mokytojai ėmėsi ir, pavyzdžiui, informatikai buvo gana tokie, sakysiu, išskirtiniai, nes, man atrodo, turėjo 5, 6, net 5 alternatyvos vadovėlių. Dabar patys mokytojai šiuo metu nerašo nei vienas. Vieną mokytoją 9-okam pradėjo rašyti, rašo, tvarkoja. Bet jūs ir sakot, kad buvo alternatyva, buvo 5 vadovėliai. Bet taip pat, rinktis, o dabar nėra nieko. Palaukit, ne, jūs neteisi, jūs vėliai paimat tik patį faktą. Programą, kai patvirtino, nebuvo nei vieno vadovėlio. O tada, tarkim, 2005 ir ten 2008, buvo 5 buvo informatikos pakeista, o 8 visos programos atrodo, ar 9 ten keistos. Vadovėliai atsirado 9-12 pagrindė dauguma. Esmė, kad jie atsirado per 2-3 metus, jų daug alternatyvų ir taip ir būtent atsirado mokytojas. Atsirado mokytojas iš Pasvalio rašė, atsirado mokytojas iš Prienų, atsirado Vilniaus mokytojų, kurie rašė, atsirado net ir iš Kuršėnų buvo mokytojas, kuris rašė. Esmė, kad mokytojai patys ėmėsi, sugalvojo idėją, ėmėsi ir parašė vadovėlius, leidėjai išleido. Esmė, kad vadovėlio rašymas, tai yra, jis nesusijęs su programos parengimu. Čia, jeigu prisiminti, taip, kad norim taip dirbti, kaip dirbom, čia tarybiniais laikais tai būdavo. Nes ir programa, ir vadovėliai ateidavo vienu metu. Tai vėliau čia ar gerai, ar blogai, mokytojai tai yra labai patogu. Tikrai, kai ateina ir vadovėlis, ir nauja programa, ir vadovėlis kartu. Bet kai vadovėliai... Bet esmė, kad vadovėliai, matot, kas yra vadovėliai, kas turėtų rašyti vadovėlius? Jūs pasakykite iš, tarkim, švietimo institucijų. Institucijos nerašo, reiškia, turi atsirasti institucija, kurioje sutelktų ten, nežinau, mokslininkų su mokytais praktikais, kur ten dirbtų, kurie galėtų rašyti tos vadovėlius. Jie turi neturėti pamokų. Norėčiau įsiterpti dėl vadovėlių, todėl kad tie senieji gerieji vadovėliai, tai buvo inicijuoti KTU dėstytojai, pavyzdžiui, Blonskis, Bukšnaitis ir tą patį Versecką jie pajungė. Tai buvo iniciatyva labai didelė gera iš aukštųjų mokyklų. Tai vienas čia jūs apie programavimo kalbat vadovėlius. Taip, apie programavimo vadovėlius. Tai tiesiog aš dabar labai noriu greit kitą temą. Kodėl tiek daug teorijos yra egzamine? Ir dar viena tema, toks klausimas, kodėl tik viena pamoka savaitinė informacinių technologijų. Ir tas programavimas yra labai gera idėja iš tikrųjų. Bet tiesiog yra neįmanoma, ypač 9-10 klasiai, savaitinė viena pamoka, tie vaikai tiesiog po savaitės vėl viską užmiršta. Tai va tokie pamąstymai. Jo, pamąstymai dėl pamokos, jūs puikiai suprantat, jeigu eina kalba apie 9 klasę, 9-10 vis. Mes turim ten 1 valandą, bet mes daugiau valandų išsikariauti.
prisiminkit, kiek laiko kariavom, kol 8 klasėje sugrįžo ta valanda, kurios netekom 2008-2009, nes 5 buvo, taigi net vadovėliai buvo perrašyti paskui 7-8, kadangi nubraukė valandą ir teko iš vadovėlių išmesti visą skyrių, kuris, kadangi, žinot, kai dvigubai sumažėjo laiko, tai apimtis. Tai va šitoj vietoj iš nieko negalima atimti tos valandos, nes papildomos valandos išsikariavimas tai yra labai labai ilgas ir sunkus kelias. Nes o fizinio atėmė, 3 valandas gavo fizinio. Tai fizinis lygiai tas pats, bet čia buvo politiniai sprendimai ir lygiai tas pats susiję, matot, čia valandos taip lengvai neatsiranda, žiūrėkit, kodėl mums būdavo ir su 8 klase. Tai jau pasako bus ir nėra, o į ką tai atsiremdavo? Atsiremdavo į valstybės biudžetą. Ar biudžete numatytas finansavimas vienos papildomos valandos. Ir vat kai pagaliau mums pavyko, ilgi susitarimai ir atsirado, kad švietimo ministerija jau įtraukė tą į projektą biudžeto, tą mūsų valandą nelaimingą 8. Ir tai mes dar laukiam, ar Seime kas nors kokiais nors politiniais sumetimais neišbrauks. Ir kai ta praėjo, tada, žinau, aš atsimenu, kad čia buvo prieš pat Kalėdas, kai patvirtino biudžetą su tą valandą, tada mes taip lengviau, bet mes dėl tos valandos prarastos, kad atsirastų 1 valanda, mes kariavom. Jeigu surinkti visus raštus, kiek mes rašėme ir ėjom, ir minėm, ir piktinomės, ir jūs patys matėt viską, kas vyko, ir sakau, labai rezultatą pasiekėm, bet niekam nelinkėčiau antrą kartą kelio įti. 10-9 klasiai. Mes turim 1 valandą. Kol kas tai yra bendram kurse, yra informatika kaip bendras dalykas. 11-12, 3-4 gimnazijos jau mes turim valandų 3, man atrodo, taip? Šiuo metu mes dar turim šitą papildomą modulį privalomą ir jisai bus tas papildomas modulis, man atrodo, jeigu, tikėkim, kad bus ugdymo planuos tol, kol ateis 7-okai pagal naują programą dirbantis į 11-12 klasę. Tai šita valanda turėtų būti, taip logiškai mąstant. Tai panašu, kad bus tik kitais metais ir viskas. 3 metams buvo duota. Aš kiek žinau, čia nebent... Ne, pagal viską šiaip jau atrodo, kad ta idėja čia nebent Povilas jeigu yra dar prie mūsų, gal jis ką nors konkrečiau pasakytų, man atrodo, kad yra ir iš agentūros, ir iš mūsų asociacijos siūlymas, kad kol ateis į ministeriją, bet viskas sprendžia ministerijoje. Tai laukim, matot, bendrųjų ugdymo planų laukim, bet man atrodo, kad iš nacionalinės švietimo agentūros yra perduota informacija, kiek aš turiu, kad ta pamoka privaloma, to papildomo modulio būtų, tol kol 7-okai ateis. Bet mes nežinom, kas ministerijoje dėsis. Galiu dar paklausti. Ar galėtų kas nors iš Linma ten, kur arčiau Dievą, konkrečiai parašyti, tarkim, informatikos mokytojų tame puslapyje, kad 12 klasės duomenų tyrybos užduotyje bus funkcijos. Šitas ir šitas. Šitą mes išprogramuosim, tikrai yra sutarimas, jau dėl funkcijų yra sutarimas, tai šitą mes garsiai ištriubinsim ir matyt, kad... Ir kada galima tikėtis? Žiūrėkite, jis matyti, kad atsiras, kai susitarimas, aš vėliau klausiu, bet čia reikėtų, nežinau, oficialios procedūros, pasistengsim, kad šitas atsirastų ne pas mus svetainė. Linmos svetainė mes galim, ką norim, mes galim ir informatikos 5 valandas 10 skirti. Bet ar kas Ne, tai čia yra. Mes tenksimės, kad atsirastų šitos funkcijos, kad atsirastų švietimo e-mokyklos portalį. Vat jeigu ten atsiras kur nors ar prie įgyvendinimo rekomendacijų, ar dar kur, va čia ir būtų pats svarbiausias dalykas. Taip, bet suprantat, kada yra jūs, Aidai Žandari, jūs esate tas žmogus, kuris pirmas paskelbėte visas naujienas. Tiesiog ne kiekvienas mokytojas ten ieško e-mokykloje, dar kažkur. Ir tai turėtų būti, būkim konkretūs. Nes dabar, kai atėjo duomenų tyrybos, gerbiamos Renatos Burbaitės, 500 puslapių medžiaga, viskas puiku, priimam viską, bet vaikam tiesiog yra per daug. Ir tada norisi to konkretumo. Bet matot, aš jums sakiau, Renatos medžiagos, čia duota mokytojui, o ne vaikam medžiaga. Bet tai palaukit, tai mokytojas irgi, gerai, vėlgi tas yra, aš galiu
paimti ten kažką, nežinau, aukštai, bet kas bus egzamine? Kas bus egzamine? Kur tą vaiką koncentruoti? Tai egzamine, jau mes šnekėjome, egzamine duomenų tyrybos daliai yra mokomės skaičiuoklis, funkcijų sąrašėlius aiškiai turim ir praktinės užduotis. Palaukit, o kur tas aiškus funkcijų sąrašas? Taigi buvo, ką tik paskelbtas. Ką tik rodžiau. Nu. Tai va, jau pražiūrėjau, gal gali dar kartą? Pražiūrėjau, tikrai. Atsiprašau, jokių problemų. Gerai, atsiprašau, tada pražiūrėjau, tikrai atsiprašau. Sąrašėlis, va šitą rodžiau visiems ir programinė įranga reikalavimai. Tai va šitas susitarimas jau, sakykime, 95%, kad pasiektas, manau, kad jis ir atsiras, aiškinsimės, kur tai turi atsirasti, bet šito, kad ir egzaminų užduočių rengėjai, kad laikytųsi, stengsime. Tai va, šitą jau dalį mes turim sutartą. O kaip dėl praktinių užduotėlių? Vat jūs ką tik buvo šitą frazę nuskambėjusi, funkcijos nuostabu, o vat iš kur paimti tų praktinių užduočių? Kiekvienas mokytojas vėl turi išrasti dviratį. Mato, tai vat praktinės užduotėlės, tai čia ir yra mano kvietimas, aš nežinau, iš balsų, tik spėju, man atrodo, ten buvo Kristinos siūlymas ir kvietimas, kad kas turi, dalinkitės užduotėlę. Jūs sukūrėt vieną užduotėlę, duokit kitas mokytas kitą, mes patys galim susikaupti užduotėlių, nes čia yra, tarkim, praktinės užduotis, nauja programa, nauji dalykai. Tiesa, Excelio užduotis būdavo ir anksčiau, tik dabar truputį gal sudėtingesnės, duomenų kiekiai didesni. Esmė, kažką buvo, jau kažką matėt iš to, kas buvo, ir toliau mes bandykim prašyti iš pačių savo. Taigi jūs tikrai kažką susikūrėt. Būkit geri, dalinkite. Ir dar vienas klausimėlis, čia vis minėjom tą programavimo testus, žadėjot, kad kažkur bus galima juos gauti norintiems, pasitreniravimą mokinių tikrai, manau, praverstų. Gal galim būtų pasakyti, kur būtų padėta, iš kur būtų galima pasiekti. Aš pabandysiu Linmo svetainiai padėti, kadangi aš pats į savo rankom išmečiau testus, tai pabandysiu savo rankom ir atstatyti. Ačiū. Tik tai nepridėsiu prie diagnostinių užduočių, kad negalvotų, kad tai yra, atskirai padėsiu, kad mokytojai galėtų pasinaudoti, tai yra naudinga. Bet tiem, kurie mano, kad reikia. Nes prie diagnostinio supratot, kad tai gali būti klaidinantis, kad nesuprastų klaidinančiai, kad tai yra visiems privalu. Tai bet vien dėl to kažkur atskirai padėsim. Ačiū. Taip, dar klausimų turim, nes jau 2 valandas sėdim. Viskas gerai, tai aš jau visą uzboną vandens išgėriau. Taip, kas dar yra? Kokių klausimų? Aš labai atsiprašau, dar vienas klausimas, kur šitągi našą svetainiai prie bandomųjų užduočių yra nuorodos. 20 pernai metų skaičiuoklės užduotis, niekaip nesugebu nieko paprašyti ir gauti to praktinių užduočių failo. Taip, jeigu pas mus yra Povilas, tikiuosi iš nacionalinės švietimo agentūros, ar girdėjai bėdą? Nes aš rašiau jau prieš gal 1,5 mėnesio, gavau laišką, kad per nustatytą įstatymais terminą pažiūrėsim, bet neveikia nuoroda nuo to, kai jinai buvo įkelta. Taip, pabandysim vėliai ir mes pabaksnuot, čia, žinot, visur žmonės dirba. Tai taip, ir dar vienas dalykas. Bandysim, bet nenurimkit ir baksnuokit. Ir dar vienas dalykas, iš tikrųjų, man atrodo, Eimutis dalinosi dėl Excelio užduočių. Kazicko forumo, visai neblogos užduotis, Excelio užduotis nuo kokių ten metų, gal 15 ar kurių, kai vyko konkursas vyresnių klasių mokiniams. Žiūrėkite, ir iškart tą, bet ar jos prieinamos? Prieinamos Kazicko svetainiai. Prašymas iškart jum, pasakėt, labai gerą idėją, ačiū už ją. Galite atsiųsti man nuorodą į tą svetainę, aš įdėsiu Linmo svetainiai nuorodą. Ir mums svarbiausia, mes turėsim nuorodą ir visi, mums užteks žinoti vienus vartus, tarkim, Linmo svetainiai, tą tinklalapį, kur turime. Taip, žinoma. Ir iš jo ten nuorodėlė bus Kazicko svetainė, kol prieinama, tai tol ta nuoroda bus gyva, taps nebeprieinama, ką darysi. Bet kol yra, mes susirinkim, mumgi nereikia persikelti jų, mes paprasčiausiai nuorodą įsidėsim ir to pakaks. Bet matot, jau sakau, tik pasukit galvas, užduočių matyt, kad yra, tik mes nežinom, kad jos ten yra. Tai va, labai prašymas, man šitą nuorodėlę, jeigu kas įmeskit, ar būtų geriausia elektroniniu paštu, kad parašytumėt ir aš tada pabandysiu iškart įdėti.
nuorodėlę, kad visi rastų ją. Bet Aidai, aš susitikimo to Linmoj niekur neradau. Kokio? Nu, kur kalbėjot čia apie skaičiuoklę pradžioj. Sakėt, Kaune buvo susitikimas ir... Tai Kaune buvo Kauno mokytojų, tik ten vaizdo įrašo nėra. Ten nebuvo darytas vaizdo įrašas, tai jau negalim rasti. O kas tada likę? Likę tik tai mano skaidrės, bet va šitos skaidrės dabar yra šiek tiek, nu, jos išplėtotos, papildymų atsirado daugiau. Kaune aš turėjau 20 minučių, o čia 2 valandas. Tai šitas skaidrės, jeigu turėsite, viskas bus... Kaune nieko jie mažiau matė. Čia buvo Kauno mokytojų susiėjimas ir mane pasikvietė, aš nuvažiavau į Kauną pašnekėti. Tai va čia kažko ypatingo naujo ten nėra, ten buvo šiaip gerų. Čia kaip ir metodiniai būreliai, kiekvieno rajono rinkos, tai Kauno miesto ten rinkos mokytojai, jie savo aktualijas kalbėjo ir va ta tema buvo nuvažiavęs pašnekėti. Žinot, visur sunkoka prinuvažiuoti. Bet galima. Kai labai nori, galima. Tai va. Nu, gal einam ilsėtis, tikrai 2 valandas jau. Jeigu dar kažko turi, to šiaip tai... Burkitėsgi, ta asociacija nėra mistinis kažkoks... Nu, kas ten asociacijoje? Tik jūs patys. Jeigu jūsų ten nėra, tai klausimas, kodėl jūsų ten nėra? Taip kad, kai žmonės... Mokestis tikrai nedidelis ir nieks netikrina, ar jūs jį sumokėjot. 2 eurai per metus, tai yra kavos puodukas brangiau kainuoja mieste. Čia yra tas, kaip mes juokėmės, tas mokestis yra dėl to, kad nepamirštumėt, kad esate asociacijos narys. Tik tam. Tai vat, burkitės, žiūrėkit, nesakau, reikia, nu, kiek mes galim visą laiką kankinti tuos pačius žmonės. Ten Renata, ar Kristina iš Kauno, ar dar ten Vaidilutė, Tatjana iš Klaipėdos Šilutės. Nu vis mes tuos turim, taigi mes juos nuvarysim į kapus, tiek darbų ant jų kraudami. Taigi ateikit visi po truputį pasidalinam ir bus daug daugiau. Tai vat mano kvietimas, nebūkit užsidarę savo parapijoje. Gerai, ačiū labai, viso gero.